Nu, normaliai turėčiau pasakyti, jeigu tu man duosi ten 3%, 5%, nu aš ir tiek gausiu daug pinigų. Bet aš įsivaizduoju, pas mus yra duok man 30% arba 40% ir už likusius pinigus daryk kelius. Matom, kokie yra keliai. Nu, pavyzdžiui, aš manau, kad daugelio sferų yra būtent taip. Kad mes vagiam, bet nu pernelyg daug tiesiog. Daugumoje lietuviai visi sako, mes va čia taip negalim padaryti, kaip čia mums blogai, kaip mes čia... Jie mėgsta verktis. Aplinka visą laiką reikalinga, tinkama, svarbi. Aplinka visą laiką yra stipresnė už normą. Ir daugelių žmonių, būdami netinkamoje aplinkoje, tik tais dėl to kažko nepadaro. Net jie labai stipriai nori kažko. Pavyzdžiui, 100% savo vaikai tai skiria. Bet jeigu jie bus aplinkoje, kuri juos žlugdys ir neleis, tai laiko klausimas, kada jie nustos tai daryti. Didelius kiaušinius reikia turėti, kad savo pripažinti. Vadimai, sėkmingo žmogaus receptas darbai 100%. Niekas nežiūrė televizijos. Kiek čia nesidėjo, niekas nežiūrė televizijos. Aš irgi nežiūrė. Net neturiu jo namuose iš tikrųjų. Labo Jurijus Slavas. Taip, Slavas. Klausyk, klausimas numeris vienas. Aš pats esu, nors aš pats nesu rusas, aš esu rusakalbis. Tu turbūt irgi esi ne Jurijus, turbūt tu esi Jurij, bet dėl kažkokių tai tam tikrų priežasčių, bet tai Jurijus. Nu, nuo gimimo tai jo, Jurij šiaip, jo, ir Slava, jeigu jau taip iš tikrųjų. Kaip sakot, Lietuvoje gyvenai, taip pat ir susilietuvino viskas. Iš pradžių mane tas žiūrėjau kažkaip užknisdavo. Kai man buvo 16 metų, nuvažiavau pasidaryti tikrą pasą dar su tėvais ir parašiau paraiškoj Vadim, žinai. Nes, nu, mama tam taip mane pavadina, žinai. Okei, okay, užpildžiau, atvažiuoju namo, praeina kelias valandas, skambino iš tos instancijos. Pas jos pasūlų. Jo. Sako, dėje, gailestavimui jūs negalite būti Vadim. Sakau, kodėl? Nes nėra tokio lietuviško vardo. Sakau, aš taip įsivaizduoju, kad vardas nėra lietuviškas. Mama mane taip ir taip pavadinu, sakau, norėčiau būti būtent Vadim pasi. Nu, čia reikėtų parašyti prašymą, tą trečią, ketvirtą, nusikau, hyra. Okei, okay, darykit Vadimus. Bet šiaip puikiai suprantu, žinai, pačiam patogiau bendraujant kažkaip ir pasakyti, kad Vadimas vardas, žinai, nes tą galūnį vis tiek sudėtumėte. Mano atveju mane nuo vaikystės tai vadino, aš jau Lietuvoje 3 metų gyvenu, tai kažkaip taip ir susigyvenu su to. Tai kai Jurijų pavadina jau man dar keistoka, žinai. Bet keista tai, kad lietuviai nežino tų trumpinių, ne, nu Jūri, tai dažniausiai sako jūra ir viskas. Bet lietuviai turbūt tavęs taip nevadina, nes net nežino, kad tai yra tas pats vardas. Nu, kas jau tenai senai pažįsta, tai vadina, aišku, kiti taip, ne. Klausyk, Jūriau, tave pasikviečiau danos paprastos priežasties. Turbūt, kai esu padaręs kokius, buvau padaręs kokius 5, galbūt 7 podcastus, žmonėms patiko, nedaug peržiūrų ten būna, 5, 7, 10, 20, kai kurių ten ir po 30 tūkstančių, bet labai tokie, kaip iš visi tas kokybiškos tos peržiūros ir žiūrovai labai kokybiški. Ir jiems patinka, ir jie komentaruose, kažkaip man atrodo, vieną kartą aš pasiūliau, sakau, Hebra, pasiūlykit ką kitą pasikviesti. Nenoriu kviesti tų, sakykime, ant paviršius, kurie plaukia žmonių, nes labai neretai jie yra feikiniai, neįdomus ir taip apie juos labai daug kas parašyta. Jie žino, ką atsakyti, visus klausimus prieš tai reikia derinti, turėjau tokios patirties. Labiau norėjau padaryti podcastą su vienu gan žinomu, tokiu, žinai, veikėjų žmogum. Tai sako, scenarijų davai parašom, ta, trečia, ketvirta. Nu, sakau, sorry, bet nu, man netgi tų peržiūrų tokių nereikia didelių, kad viską daryti ne taip, kaip aš noriu. Ir komentaruose man jau kilitą kartą rašė pasikviesk Jurijų Slavą. Pasižiūrėjau Facebook'e, aš visą kopiją visą iškartu į Facebook'ą, pasižiūrėjau, yra Facebook'e, okei, okay, pasikviečiu į draugus, biškai panagrinėjau, kur užsiimė žmogus. Papasakau, ko tu užsiimi ir kodėl žmonės, nu, ten turbūt iki 10 žmonių turbūt rašė, pasikviesk Jūriu. Nu, iš tikrųjų, tai pirmiausia malonu išgirsti, kad 10 žmonių rašė, reiškia, kažką darom teisingai. Tai klausimų, šiaip esu verslininkas, aš kelis versus turiu, bet mano aistra pagrindinė yra, na, sakyčiau, aistros verslas yra mokymai. Tai mes turim Starfish Academy, tokio, sakyt, organizaciją. Nesakyčiau įmonė, nes nu, įmonė yra tik dėl to, kad Lietuvoje, kad veikti komercinę veiklą kažkokią, tu neturi turėti. Tai va, bet iš esmės tai yra švietimo veikla, mokymų veikla, kurios pagrindinis tikslas yra finansinio raštingumo ugdymas, pagalba žmonėms tų, sakykime, kitokių būdų pajamų susigeneravimo, ar investavimo formą, ar ten verslo formą. Patys kažkada nuo to pradėjome, iš esmės ieškojom ten atsakymų vienokius ar kitokius klausimus, kažką pradėjom daryti, su kažko pradėjom dalintis, žmonėms patinka, klausia, man patinka dalintis,
Nu, vat, iš to taip atsirado veikla ir šiuo metu mes ją per dvi šalis darome. Tai kur dar? Lietuva ir Estija. Estija? Tai, estų kalba? Nu, ten ne aš darau, tai bet estų kalba, taip. Kodėl tokie šalies partneriai ten esi? Taip, taip, istoriškai susiklostė, kad mes kaip pradėjom, sakykim, savo tą visą būdų ieškojimą apie tai, kaip investuoti, kaip kažkur tas pajamas, sakykim, kitaip susikurti. Susidomėjau tokio žmogaus kūrybą ir, sakykim, idėjomis, kaip Robertas Kiyosakis. Tada pradėjau ieškoti daugiau informacijos apie jį, nu, prasidėjo visokie seminarai, vienas, kitas, trečias. Ir vienam iš tokių seminarų susipažinau su dabartiniu mano partneriu iš Estijos. Jisai buvo, kai jau sakė, treneris, pasirodė, kad ten yra ištisios metodikos mokytojus ir panašiai, nu, taip ir susiklostė istoriškai. Pradėjome kartu į Estiją ir Lietuvoje, tada susijungėme dabar dvi šalis. Klausyk, jeigu tai... Jeigu sakai, kad patinka dalintis, tai reiškia, galima sakyti, kad iš prikimties esi nu, tap, mokytojas. Reiškia, patinka dalintis pačiam. Kada supratai, kad nori ne tik kažko gauti, bet tas... atiduoti kažką. Negi, taip įdomiai, aš pajutau tą iš vidaus, galima sakyti, bet pajutau tada, kai aš pamačiau, kad pas mane įvairių ten veiklų būdavo verslai vienokia, kitokia, vienur daugiau bendravęs su žmonėm, kitur mažiau bendravęs su žmonėm. Ir, pavyzdžiui, kai tu darai kažkokias ar prezentacijas ar kažką, tai daliniesi su žmonėm kažkokią informaciją. Aš pastebėjau, kad po tokios veiklos aš jaučiuosi energingesnis. Nežiūrint to, kad aš visą dieną galiu kažką atiduodė, aš vakare jaučiuosi gal fiziškai pavargęs, bet emociškai labai gerai ir aš galiu dar ten kažką tai skurti, daryti ir panašiai. Ir va taip pirmas buvo toks skambutis, kad okei, reiškia, tai yra ta veikla, kuri man patinka. O pagal išsilavinimą kas esi? Pagal išsilavinimą esu tiksliukas ir dažnai žmonės taip irgi žinikės, tai nes mano specialybė informatikas. Tai informatikas dažniausiai, kaip aš jau kalbėjau, tas žmogus, kuris viešai kalba maksimum su kompiuterio ekranu. Taip. Tai aš kalbu su žmonėmis, tai vat, apsiverti visi kažkokį štipuoją. Nors vienas iš mano verslų iki šių dienų yra IT. Tai aš ten nedarau to, ką mokiausi kažkada daryti. Palieskim šiek tiek švietimo įstaigas visas mūsų mokyklas, po to kolegijas universitetus. Užbaigiai paprastą lietuvišką mokyklą, po to įstoja į universitetą. Kas paskatino įstoti į universitetą ir būtent mokytis to tiksliųjų mokslų? Žinai, iš tikrųjų aš galvoju iš viso, kad turbūt ne tik mane, bet daugelį skatino įstoti į universitetą ar mokytis kažkokių tais mokslų aplinka labai smarkiai. Tėvai. Ir tėvai tie patys, aišku, taip, nes visą laiką, ką mes girdime, tą patį, ką tai Robertas rašo knygus, gerai mokykis, taip, ir jis susiras gerai apmokamą darbą. Jeigu gerai nesimokysi, reiškia, gerą darbą nesusirasi, nu, natūraliai, kas yra geras darbas? Geras darbas yra tas, už kurį gali gerai mokėti. Taip. Taip. Ir tada žiūri, žmonės, kur stoja, nu, kas ant bango šiuo. Tai kažkada ten teisininkai buvo, kažkada ten buvo gydytojai kokie nors, tai atėjo informatikos yra. Nu, ir visi dabar masiškai programuotojai, ten aitišnikis ten ir panašiai. Tai man gal buvo panašiai, tik tai išskyrus tai, kad aš nejau ten bangos kažkokios, tiesiog nuo vaikystės domėjaus kompiuteriais. Na ir taip ir pasirinkau tą specialybę. Aš nejau ten į 10 specialybių, stovau tik į informatiką, nes tuo metu galvojau, kad tai yra ta veikla, su kuria noriu susieti savo ateitį. O universitetas, nu, natūralu, tiesiog sakau, tėvų aplinkos įtaka ir taip toliau. Bet kažkiek esi padirbėjęs pagal specialybę ir iš karto? Ja, tai mano pirmas versas buvo informatikos veikėjai. Bet versas, o kaip samdomas darbuotojas? Čia įdomus gal dalykas. Aš gana anksti nuo vaikystės kažkaip pradėjau galvoti apie verslą. Galbūt netipiškai taip yra, nes daugelis žmonių vis tiek nu, galvoja apie kažkokį tas darbą. Aš nuo vaikystės svajojau verslų įsimti. Dėl ko taip gal susiklosti, dėl to, kad kai da, nepriklausomybė Lietuva atrado, mano tėtis irgi tuo metu nėrėsi į verslą iš įprasto, sakykime, ten gamyklos darbuotojų, čia į verslą, ten kažką bando kurti. Ir aš visą tą mačiau. Ir mane kažkaip tas labai taip domino ir įkvėpė. Ir aš mažas būdamas, aš žaisdavau verslą. Aš įsivaizduoju, kad ateity turiu verslą, todėl... Tai. Jo, mano pirmas žingsnis buvo, aš samdomą darbą esu dirbęs du kartus. Tai pirmą kartą, kai dar būdamas studentas, tiesiog tenais, na, vasarą gavau kelių mėnesių pasiūlymą padirbėti. Antrą kartą, kai pirmas mano verslas bankrutavo ir kabanojusi iki tol, kol galėjau kurti antrą verslą. Tai du kartai buvo, kai dirbau samdomą darbą. Klausyk, papasakok apie bankrotą. Man labai dažnai uždavinėja klausimus ir dažniausiai tai būna jauni žmonės. Ten 20, sakykime, 24, iki 25 metų žmonės. Vadimai, kaip pradėti verslą, kaip nebijoti suklysti. Ir vakar, kaip tik atsakinėjau šitą klausimą, labai įdomu pabendrausiu žmogum, kuris yra tai patyręs, tą bankrotą. Kodėl jisai vyko, nagrinėjai kažkokias tai pamokas iš to gavai, tarpsime, kaip daugiau to nepasiekti? Žiauriai daug pamokų gavau.
nėra taip, žinai, kad kaip tu, nieks nenori pasiekti bankroto, bet 100% garantijos niekada negali būti, nes dėl skirtingų priežasčių. Dažniausiai vyksta dėl mano įsitikinimų. Bankrotas trumpai, tai reiškia, kad tavo pajamos yra mažesnės negu tavo išlaidos. Nu, kai tu nebeturi, tai jau turi tik išlaidas ir skolas, ne? Tai iš esmės mūsų atveju toks ir buvo. Tik tais gal pas mus įvyko dėl tokios labai žioplos klaidos, bet iš esmės, kaip aš po to analizavau, dėl ko dažniausiai vyksta bankrotas, tai dėl trijų pagrindinių priežasčių. Tai arba neturi kažkokio apyvartinio kapitalo, ne, nu, jisai pradeda didėti išlaidos, su pajamų nėra, arba neturi įgūdžių suvaldyti pinigus, jeigu netiesi ir turi, arba neturi žinių kažkokių. Nu, tai iš esmės vat, visą tai sudėjęs gal pas mus ir susidėjo. Kapitalo mes kažkokį gal turėjom. Žinių, mano pirma įmonė buvo kaip tik programavimo srityje. Žinių kaip programuot, kaip turėjom ir galvojom, kad to pakanka, kad būt gerais verslininkais, bet va, žinių kaip daryti verslą neturėjom. Arba galvojom, kad turim, iš tikrųjų neturėjom pakankamai. Žinių kaip ten teisiškai bendrauti su kažkuo ir panašiai. Nu, va, dėl vienos tokios žioplos klaidos, kuri po to sakant, išsivertė mums labai didelis išlaidas ir bankrutavotas visas. Tu sakai, mes, tai reiškia, turėjai partnerį. Jo, mes buvom trysi. Sunku buvo priimti būtent tą sprendimą, kad Hebra mes bankrotas, kad reikia ryšti, kad reikia užbaigti, reikia bankrutuoti. Tas bankrotas gal irgi nebuvo toks tipinis, kad mes visi nusprendėme. Vienas nusprendė, kad jis dar bandys kažką daryti, kitas ten bandė parduoti kažkaip tai tas dalį akcijų, ten niekas tai nenorėjo pirkti, žodžiu, kiekvienas skirtingai matė tą situaciją. Tai man gal sunkiausia buvo nuspręsti ne tai, kad bankrotas, bet tai, kad aš sakau, gerai, aš išeinu, palieku, net neimu jokių pinigų iš jūsų, bet už savo darbą, viskas, bandykit, norėkit, darykite, va tas, nes iš esmės aš iš prigimties esu žmogus, kad jeigu aš pradedu, nu, aš noriu daryti iki galo, tai visi sunku buvo. Čia tokia situacija, kad mes jau du kartus bandėm jį pakelti, po to galiausiai jau matai, kad nu, praktiškai ten to, kuo toliau, to giliau grimsti į tą bedugnę, bet pamokų buvo aibė. Pradedant nuo to, kad negalime taupyti ant buhalterinės apskaitos įmonių. Nes čia buvo daug labai išvaidų papildomų po to per tai. Tarsime, mokėdamas buhalteriai ar nu, apskaitininkė arba pasimdydamas firmą galėjai sutaupyti daugiau negu išleisti būtent jiems, tą turiu minį? Mes du kartus turėjom po to samdyti kitas įmonės, kad sutvarkytų buhalteriją už praeitus metus, kurį pasirodo nebuvo tvarkoma tinkamai. Nes mes taupėme žmogaus, kuris tai turi daryti ir pasamdėm ten. Arba tariant studentą, kuris ten labai patirties turi, nu, jisai tvarkė, mes patys irgi tame nieko nesupratome. Tai vat kartais taupimas jisai gali išėti per kitą pusę. Kusik, Jūrio, kaip davo man, kiek svarbu yra samdytis būtent srities profesionalus? Nu, pavyzdžiui, apskaitininkas, kad būtent jisai to užsiminėtų, personalo vadovas, kad būtent jisai to užsiminėtų, nežinau, kad jisai turėtų mokėti, žinoti kažkiek psichologijos, mokėti bendrauti su žmonėmis. Ar galima pačioj pradžioj, marketingistas kažkoks, ne? Ar galima pačioj pradžioj kažkaip bandyti ir pačiam išsiversti? Kai kuriuose sferose galima, mano galva. Sakykim, pradžiai tas pats marketingas, ne, nu, tai galima kažkaip, tai ypač dabar, kai internetas visų ir panašiai, tikrai daug padaryti, pakankamai mažais kaštais ir pačiam. Arba ten su kažkokia outsourcinta įmonė, karts nuo karto. Bet yra keletas sferų, kur tikrai taupimas gali blogai atsidėti. Tai at, aš esu įsitikinęs, kad tai yra buhalterija, kad tai yra teisė. Ta pati, va, šitos kaip minimum dvi sferos, tai yra tikrai... Sakykim, ten, kur gali tave nubausti. Ja, kur gali nubausti. Tos, kur negali nubausti, nu, pradžiai taupant kažkokį užkastų, gali kažką ir pats daryti. Bet nu, prastas marketingas tikrai... bauda kokia? Klientų nebuvimas tik tai. Sakykim, bauda, bet... Ja, bet tu neturi tiesioginį. Tu gali pakeisti, gali atnaujinti kažką, gali pakeisti strategiją, gali pakeisti kryptį, nu, žiūrėk, ten pasitaisys kažkas. O vat klaida buhalterijai arba klaida teisėje gali kainuoti visą verslą. Norėtum, kad šitos klaidos niekada nepatirtų? Kad šitos patirties mes tave niekada... Nenorėčiau. Nenorėtum? Ne, norėčiau, kad patirčiau. A, nu jo, aš tai tariu minį. Ta prasme... Nes jeigu nebūčiau patyręs, ko gero dabar mano verslai nebūtų tokie, kokie jie dabar yra. Galbūt aš būčiau tą klaidą padaręs kažkada vėliau, ten mes gal iš viso nebūčiau verslų sėmas ten kažkada. Iš esmės klaidos yra gerai, jeigu iš jų pasimokau. Daugelis lygina verslą, sakykim, nu, verslą galima lyginti. Makro ir mikro. Nu, sakykime, jeigu makro verslas, tai čia, sakykime, visa valstybė, tai yra didelis verslas. Taip. Mikro, tai čia šeima. Teisingas savo manimu su palyginimas, ar labai jau taip abstrakčiai yra sakoma?
tam tikrą prasme, manau, teisingas, nu, kaip, taip, šeima irgi yra, aš sakyčiau, žmogus pats, jeigu netgi šeimos neturi vienas, jau jisai pats kaip verslas yra, nes vis tiek jisai turi savo finansus kažkokius, juos reikia tvarkyti, dažniausiai netvarko. Aš esu matęs krūvą buhalterių, kurie tvarko įmonių buhalteriją, o savo ne. O savo netvarko. Nu, čia kaip batsiulis be batų. Ja. Ir jie skolose, greituose kreditose, pažįstu vieną įmonę, kur buhalterė keitėsi, paaiškėjo, kad ten didžiulės skolos greitų kreditų pas ją, o jinai tvarko įmonės finansus. Nu, tu sakai, čia kaip būna, nueini į ligoninę pas daktarą ir jis te pasakoja, kad pavyzdžiui, greitas maistas arba nekokybiškas maistas yra blogai sveikatai, pats yra nutukęs, pavyzdžiui, arba pasakoja apie rūkymą, iš tikrųjų pats rūko, vartoja alkoholį ir taip turiu. Aš manau, kad be to niekaip, nu, be to tiesiog niekaip. Niekaip, aš sutinku su to pilnai ir būtent dėl to, pavyzdžiui, net ką mes mokymuose darome. Mūsų visų mokymų principas yra parengtas, nu, tokio angliškų posakų, practice what you preach. Tai yra daryk tai, ką, mokyk tai, ką tu pats darai, praktikoje. Ja, jeigu aš kalbu apie ten kokį investavimą, sakykime, ten į nekilnojamą turtą, tai aš pats investuoju į nekilnojamą turtą, ar ten į vertybinius popierius, ar į kažką, tai nėra, kad ten paskaitė knygutę, parekomenduoja kitam, bet pats nesuvoki, nei kai tai dirba, tu ten pasirodo, pats į kairį dešinį pinigų švaistai, tai ne apie tai, tai tas niekada neveiks, trumpų laikotarpį gali, bet ilgų neveiks. Vieni sako, kaip tu sakai, practice what you preach, kiti sako, fake it till you make it. Nu, pavyzdžiui, pardavinėja seminarus, knygas rašo, video kažkokius tai pardavinėja, kaip užsidirbti milijoną, bet iš tikrųjų patys to milijono gyvenime nėra patyrę. Apgavikai, nesąmonė, nederėtų klausyti tokių žmonių, ar visgi... Manau, kad yra sferos, kuriuose galbūt tas ir veikia, bet mokymai, pavyzdžiui, nu tikrai ne ta sfera. Ne ta sfera, todėl kad... Nu, tai yra netikra. Nu, negali žmogus pardavinėti kokybiškai to žinių, ko pats nėra pačiupinėjęs. Nevėl tu sakoma, pavyzdžiui, nori pasiekti kažką, tai susiras žmogų, kuris tą kelią nuėjo, kurį tu nori pasiekti. Taip? Jisai tau tada sutaupys laiko, galbūt tu išvengsi kažkokių klaidų, savų pridarysi, bet tu išvengsi, kuris jisai darė. Bet jeigu žmogus pats to nedarės, ką jis tau gali papasakoti? Tai, ką tu gali rasti teorijoje, dėl ko, pavyzdžiui, tu palėtėjai labai gerai tą švietimo sferą. Kodėl mokyklose, ten universitetuose dažnai žmonės negauna tų žinių, kurios gyvenime reikalingos. Juos moko universiteto profesoriai, ten galbūt yra didžiai gerbtinų žmonių, bet didžioji dalis iš jų yra teoretikai. Teoretikai. Vienetai yra praktika. Žinau, vienetus Lietuvoje tikrai žmonių, kurie turi didelę praktiką skirtingose srityse ir yra profesoriai, bet tai yra vienetai, visi kiti yra teoretikai. Tai kaip jie gali išmokyti tada vietai daryti praktiką? Na čia tas pats, kaip dabar mes sakytume, kad reikia eiti mokytis vairuoti po žmogų, kuris knygutę perskaitė apie tai, kaip reikia vairuoti. Nu faktas, taip. Tai kiek avarijų būtų daugiau. Kalbant apie aplinkybės, tiki, kad aplinkybės gali sužlugdyti verslą, ar visgi visada reikėtų kaltinti save ir priimti atsakomybę už bet kokius veiksmus? Aš tai manau, kad antras variantas, va, pavyzdžiui, mūsų ta verslo bankroto situacija. Tai buvo tam tikros aplinkybės, bet kas tas aplinkybės tokias leido susidaryti, taip, kas tokiam aplinkybėm leido likti, galiausiai nepasikeisti. Mes padarėme tam tikrus žingsnius toje situacijoje. Jūriau, tavo manimo, nu, aš taip suprantu, esi konsultavęs ir bendravęs, ar tavo bendravimo ratas, bendravimo rate nemažai yra verslininkų, tai yra verslų žmonių. Tavo manimo, kiekvienas gali tapti verslininku, aš nesakau labai geru, bet tiesiog sėkmingu, kuris galėtų savo užsidirbti savo duonai, sakykime, ir galbūt ten kažkiek atsidėti, sakykime taip. Ar visgi tai yra tarsi talentas? Aš sakyčiau taip, kad kiekvienas gali, bet ne kiekvienas taps. Nes yra labai didelis mąstymo pasikeitimas. Iš vienos pusės barikadų, kai tu esi samdomas darbuotojas, į kitą barikadų pusę, kai tu esi verslininkas. Ir va, dėl ko dažniausiai žmonės nepadaro to, kad ne, ką jie norėtų verslė, dėl to, kad jie nori verslo, bet jie nėra pasiruošę pakeisti mąstymą. Ir va čia didžiausia problema, todėl, pavyzdžiui, mes kai mokymosi mokom, mes pradedam ir daug dirbam pradžiai būtent tik su mąstymo pokyčiais. Tik tada, kai žmogaus mąstymas pasikeičia, jis gali kažkokius veiksmus padaryti. Bet ar gali kiekvienas, šių dienų ekonomikoje tikrai gali, nu, praktiškai kiekvienas. Aš nežinau, koks turi būti žmogus, kad jis negalėtų bent jau kažkokio nedidelio versliuko turėti ir sukurti į internetas, technologijos, čia krūva galimybių, tokių, kurių prieš 30 metų nebūdavo. Ir tada žmonės kurdavo verslus, tai dabar... Net tik profesijų tokių prestižių. Profesijų nebūdavo, taip, ir galimybių verslų absoliučiai. Dabar mes va, sėdėm su tavim čia, mūsų žmonės žiūri kažkur, ten, galbūt kitas ten, kitam pasaulio krašte randasi. Tai to nebūdavo, dabar žmogus tą patį verslą gali būti darantis užsienyje, sėdėti Lietuvoje.
Tai... Nu, klausyk, tie patys IT-šnikai, ne? Jie programina, sakykime, pavyzdžiui, tinklapius dizainą. Pugalas, jis sėdi Tailandė žiemą ir jis savo, gali savo tai leisti ir tą patį darbą atlieka. Tikrai taip. Mūsų IT įmonė nėra pas mus didelė ten, bet nu, mes, sakykime, programuojame. Tai mes ofisą turim ten dviem darbo vietom dėl to, kad ten ateina tik pasidėti kai kurie, o kiti nuotoliniu būdu dirba. Labai apie ofisą, aš pastebėjau vieną dalyką. Nu, pavyzdžiui, kai mes renginėjom šitas patalpos, mes atsidarėm tik tai, taip neoficialiai kelias tik tai dienas, kad tiesiog kažkiek bent jau pinigų būtų. Apyvarta kažkai tai būtų. Tai mes šią savaitę labai neplanuotai pradėjom atostogauti. Nu, kaip visą, žinai, statybos sektorius, tenais pavėlavo, čionais užlaikė ir tokia nesąmonė gavosi. Ir aš supratau, turbūt jau antrą savaitę, kad man tiesiog reikia reikalinga vieta psichologiškai, kur aš turiu kiekvieną dieną tarsi nuvažiuoti 10 valandai ir tenais aš galiu dirbti, nes namie man trukdo šuo, pavyzdžiui, ten reikia šiukšlės ir išnešti, o reikia pavalgyti, reikia kažką padaryti, tą, trečią, ketvirtą, penktą ir aš negaliu dirbti. Tau tokios situacijos nėra, tu gali dirbti drąsiai iš namų. Aš galiu, nu, tarsime, taip yra trikdžiai kiti ten, aišku, pas mane du vaikai, vienas ten 3 metų, tai jis iš viso, aišku, kai namuose dirbti negali, bet iš esmės aš namuose dirbti galiu. Yra mano galva kitiems žmonėms kita problema, kad jie disciplinuoti savęs negali namuose dirbti, nes natūralu, aišku, jeigu ten tau trukdo kažkas aplink bėgioja, tai ko gero, nu mažai kas gali dirbti, nu nebent ausinukų įsidėjai tenais. Bet yra kitų žmonių, kurie namuose jie tiesiog neprisiverčia dirbti bendrai, tai ten televizorių įsijungti nori, tai dar kažką tais padaryti, tai va tokie žmonėms, aišku, reikėtų dar ofiso. Pas mane pas patį yra vienas iš programuotojų, kuris va, pasiprašė sėdėti ofise būtent dėl to, kad namuose jis negali dirbti. Ir va čia vėlgi vienas iš iššūkių, mano galva, dėl ko žmonės dažniausiai versle nepasiekia rezultato, nes kai jie dirba samdomą darbą, jie yra įpratę, kad jie sėdi ofise ten 8 iki 5, nu ar ten koks tas grafikas bebūtų. Yra kažkoks prievaizdas vadovas, ne, kuris pažiūri, kaip tu ten sekasi dirbi kažką tas, arba bet jau imituoji tą darbą. O čia tu atsikeli ryte, išėjęs iš samdomo darbo, kad ir ten pats savo pradės dirbti ir tu supranti, kad nėra nieko kito, kas tau dabar nurodinės, ką tu turi padaryti. Nu ir tada galvoju, nu gerai, šiandien leisiu savo pailsėti. Arba šiandien nuo 12 dirbu, ką man noriu išsimiegoti. Taip, kitą dieną tu, o, fain, nieko blogo nenutiko, nu ir antrą dieną, trečią, ir po to jau žiūri prisiversti sudėtingą. Ir va ta disciplina yra vienas iš pagrindinių irgi, mano manimo, tokių esminių dalykų, kur gali tapti kliūtim žmogui, kai jisai pereina kitą pusę. Kalbant apie pokyčius psichologinius, kur tu sakai, kad reikia mąstymą pakeisti, top 3 priežastys būtent tokių pokyčių, dėl ko nepasikeičia, arba koks yra mąstymas ir ką reikia keisti 100%. Labai geras klausimas, mes kaip tik vakar savo bendruomenėmis, taip vadinimės Starfish Academy, mes kūrėme realiai bendruomenę žmonių, kur... Starfish tai čia jūros žvaigždė. Jo, visiškai teisingai, ir tam irgi yra priežastys, dėl ko Starfish Academy. Bet toje bendruomenė mes turim brandolį žmonių tokie, kurių kas savaitę susitikinėjom, mes ten bendraujam, mokomės kartu dar kažkokius veiksmus ir kaip tik vat, apie tai kalbėjome, tai čia taip sutapo. Yra 3 pagrindiniai pasirinkimai, žmogui kalbant apie finansinę kažkokią tai sėkmę, tą verslą, mes sakykime. Jisai gali pasirinkti būti saugiu finansiškai, gali būti komfortiškiu finansiškai, aiškiai gyventi finansiniam komfortui kažkokiais. Taip, ir gali būti norintis būti turtingu, nu jo pasirinkimas tapti turtingu, net jeigu jis nėra turtingas. Ir įdomiausia... Saugus tai yra taip, tai yra bazinė poreikia užtenka? Saugus tai aš garantuotas turiu pajamas kažkokias tenas, taip man pakanka pavalgyti ten, nežinau, nuvažiuoti kažkur tais tenais. Ir aš galiu garantuotas būti, kad jeigu man ten kažkas nutiks, tai man ten sodra sumokės, ten dar kažkas tai tokio ir panašiai. Ir būtent dėl to, kad daugelis žmonių stato saugumą numeris vienu prioritetu, jie renkasi samdomą darbą, nes pas juos yra iliuzija, kad jeigu aš pasirinku samdomą darbą, nu tai ką, aš turiu kiekvieną mėnesį atlyginimą, kuris man yra mokamas. Kaip nesvarbu, kaip seksis įmonėje. Taip, nesvarbu, kaip seksis ir man privalo sumokėti atlyginimą, bet reiškia, aš garantuotas, kad man duos atlyginimą ten, sodra pasirūpins manimi, jeigu aš ten susirksiu, gausiu ligonių pinigus ten, dienti ir taip toliau, ir taip toliau. Plus dar 2 kartus per metus atostogos tenais galėsiu pasirūpinti, dar jeigu kokią mašiną apmokės tenais įmonė ir taip toliau. Čia yra saugumo poreikis žmogaus. Ir jisai renkasi samdomą darbą. Komforto iš esmės lygiai tas pats, tik tais biškiai aukštesniam lygiai. Nu, prabangesnė mašina. Prabangesnė mašina, telefonas gal ten būtas didesnis ir panašiai. Ir jeigu jisai nori tapti verslininku arba ten daugiau pinigų turėti arba turtingesnių, jisai turi iš esmės pakeisti prioritetą šitų poreikių, nes versle, ko gero sutiksi pats irgi tą darai, rizika yra gerokai didesnė. Saugumo, kažkokio užtikrintumo, pastovumo, nu, ten yra praktiškai nėra arba gerokai mažiau negu samdomam darbė yra.
Ir tai yra va, tas vienas iš mąstymo pasikeitimų. Jeigu žmogus sugeba pakeisti suvokimą savo prioritetuose, kad jo poreikis tapti, sakykime, kitokių finansiškai yra aukštesnis negu jo saugumo poreikis, tada jau jisai gali kažkokius veiksmus pradėti daryti. Nu ir kaip kada, nu pavyzdžiui, uždirbinėjau, aš pavyzdžiui dabar 1000 eurų, neblogas atlyginimas, saugiai, gan saugiai jaučiuosi. Bet reikia suprasti, kad turbūt išeinant į verslą, nu, jeigu dabar aš pradėčiau nuo nulio, reikia suprasti, kad galbūt dabar reikėtų man išgyventi kelis mėnesius už 300 kažkaip minimaliai, nes turbūt visos santaupos, visi pinigai išeitų į verslą. Jis turi komfortą savo suspaustų, viską tada. O kaip sunku? Kaip sunku, sakykime, iš mašinos pramangesnės perlieptant paprastesnės arba išvysant viešojo transporto arba ant dviračio kokio nors. Čia nes irgi aš taip įsivaizduoju, psichologiškai yra labai labai svarbu. Ir kada tu visas santaupas, ypač jeigu turi nors ir dviese, pavyzdžiui, gyvenat, nors ir jauną šeimą, ir, pavyzdžiui, metus ar dvius tu taupiai, verslo investuoji. Pavyzdžiui, tu investuoji savo paskutinius sunkiai sutaupytus 20 tūkstančių ir tu supranti, kad turbūt, kad jų neatgausi, nu yra nemaža tokia tikimybė, nes kiek, 80 procentų turbūt naujų verslų neišgyvena, ne? 90. Tai va, čionais psichologiškai reikia būti pasiruošiusi. Taip. Man Ilja Valsas kažkada patiko vieną frazę pasakė, tokia biškis su juoko forma, bet kadangi statistika sako, kad iš 10 verslų 9 žlunga, tai 90 procentų. Tai iš esmės, jeigu tu esi pasiruošęs, kad pas tave 9 verslai žlugs, nu, va, tada tu verslininkų sėkmingų tapsi, nes 10 bus sėkmingas. Tai. Nu, tikimybė yra tikimybė, tokia. Tikimybė, taip. Ko pas tave 9 nežlugo, nu, tai reiškia, dar viskas įmanoma. Dar ką palėti irgi gerą momentą, kad tas pripratimas prie komforto, jisai žiauriai sudėtingai yra atsisakomas. Pas mane buvo situacija, kaip minėjau, 2 kartus dirbau samdomą darbą. Ir antras kartas kaip tik buvo, kai mano verslas bankrutavo, aš ėjau dirbti samdomą darbą, nu, tikėjausi, kad čia padirbėsiu čia 3 metus, atsistosiu ant kojų šiek tiek ir vėl išėjusiu verslą. Ir artėja mano tas terminas 3 metų, jau kaip ir nusistatytų pabaigos, ir sunku. Ir aš galvoju, velis, gal dar mėnesiuką padirbėsiu, nes atlyginimas geras, mašina duta, ten telefonas apmokamas, nu, žodžiu, praškai daug išlaidų, kurios turėsiu ant savęs, aš turiu ant įmonės ir ne aš moku, nei savo kišenės. Ir aš supratau, kad jeigu aš pasakysiu dabar, kad aš išeinu, tai visa tai taps mano, nesvarbu, kad mano versle, bet vis tiek mano, nu, taip pat į kišenę. Ir labai sudėtinga psichologiškai. Ir tempiau, žinodamas vis tiek, kad turiu tai padaryti, tempiau porą mėnesių dar va, nors. Psichologiškai buvau tam pasiruošęs, vis tiek sudėtingai. Kodėl pas tave vyko tas lūžis? Kaip tu nusprendė, kad viskas, nu, tikrai noriu, kad, nu, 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 sakykime, nuo vaikystės, nuo paauglystės, verslas, žlugės, po to 3 metai darbo, buvo kažkokia tai knyga, kažkoks video, kažkoks žmogaus bendravimas, kodėl? Tai daug faktorių buvo, gal pirmas dalykas, tai šita knyga, kurią minėjo, taip, tai Turtingas tėtis ir vargšas, man buvo pirmoji knyga, kurią beje man kažkada, dar man būna studentų, kai mes savo tą pirmą verslą pradėjom, kuris bankrutavo, padovanojo mano dėdė, jisai irgi verslininkas yra ir davė man šitą knygą paskaityti. Tai tada pirmą kartą aš ją perskaičiau, man jinai tokia pasirodė, nu, keičia, dėdė Turtingas apie kažką rašo, bet nelabai ten kas man įstrigo. Kai bankrutavo verslą, aš antrą kartą jį paėmėjau į rankas, va tada jinai man davė kažkokį tą. Bet kodėl fiziškai ėmėjai į ranką? Net, iš neturėjome ką veikti? Ne. Žinojai, kad čia kažkas tiesiog netyčia pasitaikė po ranką, pamačiau ją lentynoje. Antrą kartą, kai pirmą kartą tai dėdė padovanojo, o tai nutrūvų reikia paskaityti. Tiesą sakant, neperskaičiau, kai gavo pirmą kartą skaitydamas. Antrą kartą ėmėjau tikslingai, prisiminęs, kad ten kažką tai apie verslą rašė. Ir netyčia užkliuvo tiesiog žvilgsnis po lentyną žiūrint ir pasimėjau ją. Tai čia vienas faktorius. Pirminis, kaip ir minėjau, sakau, tiesiog mumišiau tėčio pavyzdį, jis ten darė, nors jo verslas irgi beje žlugo, nieko ten gero šio nebuvo, tik skirtumas yra tame, kad jis antrą kartą nepabandė. Aš pabandžiau jau antrą kartą. Ir trečią kartą, nu, ta prasme, makrutavo, ačiū Dievui, vienas verslas, bet dabar turim kelis. Kas iš tikrųjų dar inspiravo, aš gal, nu, man pasisekė gal tam tikrą prasme gyvenime ir sutikti teisingą žmogą. Tai aš sutikau savo žmoną, kuri tapo mano gyvenimo partnerė ir verslo partnerė ir jinai ko gero buvo ta, kuri pastoviai stumėdavo mane į viršų, kad reikia kažką daryti, nes nu, jos tikslai dideli yra. Jos tikslai dideli ir, va, tai, aišku, aš turiu irgi stengtis jau kartu su ją pasiekti. Tai jinai buvo ta, kuri visą laiką padėdavo atrasti jėgų, kai sunku yra. Ir nebūdavo, bet ir yra iki šiol. Tai visą laiką jinai, va, yra tas kreipėjas. Bet tu niekada negalvodavai, kad, pavyzdžiui, nu, dabar pas tavo yra šeima, 2 vaikai, sakykime, jeigu pas tavo nebūtų dabar šeimos, jeigu tu būtum vienišius, teoriškai tai turėtum daugiau laiko, galbūt tą laiką, nu, taip, dabar skiri šeimai,
bendravimui, auklėjimui ir taip jau. Tu negalvoji, kad tą laiką, kurio tu dabar tarsi atsisakai, gerai prasme, kad tu galėtum dar tą laiką daugiau skirti būtent verslui, galbūt dar būtum sėkmingesnis. Ar vienu metu vis vien palūžtum ir reikėtų to palaikymo nesulaukti? Aš manau, kad aplinka visą laiką reikalinga, tinkama, svarbi. Aplinka visą laiką yra stipresnė už norą. Ir daugelių žmonių, būdami netinkamoje aplinkoje, tik tais dėl to kažko nepadaro. Net jie labai stipriai nori kažko. Pavyzdžiui, 100% savo vaikui tai skiria. Bet jeigu jie bus aplinkoje, kuri juos žlugdys ir neleis, tai laiko klausimas, kada jie nustos tai daryti. Kada jie perdegs, kada rankos nusivirs ir panašiai. Tai nu, tikrai turi turėti, kaip minimum, bent jau ten kelių kažkokių žmonių aplinką, kurie būtų bendraminčiai ir judėtų toliau. Ir aš nežinau, ar jeigu aš būčiau vienas ir ten dėčiau 100% pastangų, ar būčiau ten sėkmingesnis. Nes tada būtų kitų pagundų. Nu, tu vienas, vis tiek draugai kažkokie yra dar kažkur, kažkas ten pakvečia į kokį barą. Vis tiek būtų disbalansas kažkas. Jo, vis tiek, jis turi kažkoks būti balansas. Tai jeigu vienoje pusėje būsi 100%, labai perdega daug žmonės. Jurijau, kalbant apie aplinką. Esi buvęs toje aplinkoje, kuri tavęs tempė žemyn? Nu, kaip kokiose sferose, taip esu, tai jeigu taip pačiu žiūrėti, sakykime, iš verslo darimo arba investavimo pusės, tai netgi ir labai brangų žmonės, man tokia aplinka buvo, yra, bet mano atveju pakankamai greit po to pradėjo mane palaikyti. Tai taip patys tėvai, ne, ten močiutės kokios ir panašiai, tai jiegi nedaro to, jie nesupranta to. Nu, mano atveju pasisekė, tėtis darė verslą, bent jau jisai suprato, kad aš čia kažką to padarau, bet ten. Kiti nedaro, taip draugų ratas, vėlgi 90% jų yra tie, kurie dirba samdomą darbą, kurie ten visą laiką galvoja, kad ten darbdavys turi už juos kažką padaryti, ar tenais valstybė turi pasirūpinti jais. Tai va tai yra ta žaugdantė aplinka, kurią mes kiekvienas turime ir aš irgi turėjau tokias klausimas, tada aš noriu pasirinkti, likti tokio aplinko ir daug laiko leisti ten. Ar aš kuriuosi kažkokią kitą aplinką, kurioje man kompensuoja būtent kiti žmonės, tie, kurie kitaip mato tą visą dalyką. Kuzik, nu, turbūt apmaudžiausia yra sulaukti nepalaikymo toje aplinkoje, kuri yra tam artimiausia. Žiauris. Tu gali visą dieną praleisti su draugais, su kolegom, jie tą gali nepalaikyti, bet kai ateini namo, tu norėtum išgirsti, kad tave palaiko, kad tavo idėja kažkokio tai verslo jiems, nors atrodo kvaila, bet jie visi nori palaikyti. Tu pasakai, kad vyresnio amžiaus šeimos nariai tavęs nepalaikė, močiutė, senelė, taip turiu. Labai irgi dažnas klausimas. Tėvai manęs nepalaiko, ką man daryti. Jie sako, eiti mokytis, reikia tą daryti, sako, man aš norėčiau padaryti verslą, norėčiau pradėti kažkokį tą veiklą. Norėčiau, pavyzdžiui, tą patį dėklą kažkokį tai pardavinėti internetu. Ką sako su jais padaryti? Tu bendravai su jais, aiškinai, kad tai yra. Aš kaip, mes bendravom kitom temom. Kai aš pamačiau, kad mano, sakau, mano atveju, mano tėtis jis nebuvo tas, kuris mane smarkiai nepalaikė. Mama mano tokia neutrali galbūt būdavo, bet iš esmės, kai vis tiek jie myli tave. Tai jeigu mato, kad tu tikrai to nori. Jie pernelyg didelės meilės. Jo, jeigu iš rūpišio, tau gal žodžiais bandys kažką, bet veiksmais tai jiegi niekada tavęs nestabdys. Bet tie žodžiai, jie gali užstrigti. Tai tada tu klausimas, ar tu specialiai tiesiog bandai juos įtikinti, perlaužti ir panašiai, ir tu gauni iš jų tada atgal krūvą to, sakykime, negatyvo ar ten kažkokių kitų žodžių, kur tave užgožia. Ar tu tiesiog stengiasi su jais apie tos temas nekalbėti. Daryti tai, ką tu darai, ir po to, kai pradeda rezultatą atsirasti, jie automatiškai pradeda kitaip į tai reaguoti. Tai nereikia bandyti pakeisti nuomonės. Nekalbėti su tais žmonėm apie tai, rasti žmonių, su kuriais apie tai gali kalbėti, kurie tada tave supras, padės, palaikys ir viskas. Tai nereikia bandyti prieš to. Finansinis raštingumas. Sakai, kad savo akademijoje mokot finansiško raštingumą. Taip. Kas tai yra finansinis raštingumas? Nu, kompiuterinis raštingumas, tai reiškia, kad žmonės mokėtų naudotis kompiuteriu. Nes prieš 15-20 metų Lietuvoje buvo gan tamsus miškas. Nežinodavo, kas yra Microsoft Word ir taip toliau, tam tekstą vos surinkdavo. Dabar jau situacija pasikeitė, nu, tiesiog yra tokios aplinkybės, kad net jie, ten, sakykime, mano tėvas jam 25 metų, jis turi iPhone, jisai Snapchat'ą turi, ten filtrus panaudoja. Ir vaikas mažas geriau naudojasi juo, ten jau pats. Finansinis raštingumas, labai teisingai pasakė, jeigu kompiuterinis raštingumas apie tai, kaip naudotis kompiuteriu, ten mūsų gramatinis raštingumas apie tai, kaip naudotis žodžiais raidėmis ir jas rašyti, tai finansinis raštingumas apie tai, kaip naudotis finansas, kurias mes turime, kaip juos valdyti, ką su jais daryti. Tai nereiškia, kad kurti verslą, tai tiesiog mokėti valdyti savo finansus. Verslas yra vienas iš instrumentų tik tais, bet jisai nebūtinai turi būti verslas. Kažkam tai galbūt tiesiog yra uždarbiamų pajamų įdarbinimas kitais būdais, kad ir tas pats investavimas į kažkokias sritis.
Bet visuma viso to yra finansinis raštingumas. Tiesiog kuo finansinės raštingumo lygis aukštesnis, tuo žmogus turi didesnį arsenalą pasirinkimų, ką daryti su tais pinigais. Liūdna yra tai, kad toj pačio Lietuvoje, kai sakai, ten prieš 20 metų ten kompiuterinis finansinis raštingumas buvo žemas, tai dabar jisai labai aukštas Lietuvoje pakankamai, net pasaulio mastu. O vat finansinis raštingumas vienas žemiausių. Čia statistiškai. Statistiškai ir ne tik statistiškai, mes tą puikiai matome realiai praktikoje. Kiek greitų kreditų visokių žmonių, kurie ten gyvena su mažom pajamom ir skundžiasi, kad jie nieko negali padaryti dėl to, kad valstybė jiems nemoka tiek, kiek reikia, koks emigravimo skaičius žmonių ir panašiai. Visa tai rodo, kad finansinis raštingumas nėra pakankamas, nes jeigu žmonių būtų daugiau sutinkamų finansinių raštingumų, tai daugiau būtų tokių, kurie suprastų, kad jiems nebūtina važiuoti į Angliją uždarbiauti kokioje nors ten gamykloje, tam, kad uždirb daugiau, kad jie ir čia gali kažką kitaip pradėdami galvoti, jau su tais pinigais, kuriuos jie turi, pamažu pradėti keisti savo tą situaciją. Paimkim du pavyzdžius, aš noriu praktiškai žmonėms kažką duoti. Vienas pavyzdys, žmogus uždirbo minimą, nu kiek jisai, 300-350, nu sakykim, 400 eurų. Sakykim. Jisai vos pragyvena. Ir o dabar, pavyzdžiui, žmogus rašo komentarą, bet Jurijau, aš gaunu 400 eurų, apie kokį pinigų įdarbinimą mes kalbam. Ką tu jam patartum? Labai dažnas klausimas, ir čia net, aš atsimenu, prieš tai, kai pasakysiu, ką patarčiau, čia priminė vieną vaidą, Lietuvoje yra ten Ankaberas vaida kažkokia, ir ten būna, nepaminu dabar pavadinimo tos vaidos, bet ten tokios diskusijos būna, ten ir viena iš diskusijų temų buvo, ar ten Lietuvoje galima gyventi, ar negalima gyventi. Žiūrėjau tą vaidą tik dėl to, kad mano du keli pažįstami dalyvavo, šiaip televizorius iš vis nežiūrėjo, beje, net per internetą ją žiūrėjo. Trumpai pertiksiu, sėkmingo žmogaus receptas darbai 100%, niekas nežiūri televizorius. Kiek čia nesidėjo, niekas nežiūri televizorius. Aš irgi net neturiu jo namuose iš tikrųjų. Tai kalbant apie tavo vaidą, lygiai ta pati diskusija. Vienoje barikadų pusėje sėdi žmonės, sako, galima gyventi, kitoje barikadų pusėje sėdi žmogus, moteris ten daugiau vaikė, sako, mano vyras uždirba minimumą, vos sugebam galvo su galvų sudurti, apie ką jūs čia kalbat, kaip mes čia galime gyventi. Ir vienas iš kitos barikadų pusės dalyvių sako, kaip tik tai žiūrėkite, kiek sako, jums mėnesių reikia. Nu, sako, nu, ten panaši suma, apie 400 eurų. Tai sako, pasiskolinkit tuos 400 eurų. Ir tą mėnesį, jeigu jūsų vyras skiria tam, kad išmokt kažko naujo, kad nueiti ir uždirbti po to daugiau. Nesako, jis jie negali, taigi jam reikia uždirbinėti pinigus. Apie ką mes kalbam? Vėl, apie mąstymą. Tai jeigu mąstymas yra toks, joks patarimas, ką daryti su pinigais, nepadės. Aš dabar galiu sakyti, kad 10% tikrai netgi su 400 eurų gyvenant gali žmogus atsidėti. Tai būna, tai bus ne 10-5%, tai 20 eurų ir kažką jau su jais pradėti daryti. Atidėti, neliesti, sukaupti ten 100 eurų, kokį ten P2P ar ten kažkur tai pradėti investuoti ir jau jisai pradės kažką kitaip daryti. Bet tie žmonės, kurių mąstymas yra toks, jie vis tiek sakys, ne, aš negaliu to padaryti. Todėl pradžioje net nuo šito daiktą reikia pradėti keisti. Nesvarbu, kiek ten pinigų tu. Yra žmogus, kuris 2000 išdirba, bet gal turi tas pačias problemas, nes jisai išleidžia 2,5. Yra kitas, kuris uždirba 400 ir vis tiek išleidžia tiek arba daugiau, kiek jis uždirba. Tai ne nuo pinigų kiek priklauso. Labai dažnai irgi matau tokius pasisakymus, tipo, nu, o ką aš, tipo, aš pavyzdžiui, esu technikas, arba aš ten šaltkalvis, arba aš ten stalius, dar kažką, tipo, nu, aš dirbu tiek ir tiek, bet su kokiu jūs pasižiūrėkit, kiek uždirba geri specialistai, savo srities specai. Tas pats geras technikas, iš tai, nu, štuką pasidaro, nu, čia nėra ką veikti. Tai vietoj to, kad verkšlent, galbūt tu gilink tas žinias. Bendrauk, daugiau dirb, sunkiau dirb, protingiau dirb, greičiau pabandyk dirbti, daugiau klientų aptarnaut per tas 8 valandas, negu tu tą darėjai iki šiol. Ir visada, visur, žinok, mes jūrėjom, atsidurėjom ties tuo, kad viskas čia nais. Viskas, ne čia prasme. Man moka 400, tai pasidrink daugiau. Kaip aš paprastas santechnikas? Nu, pogos, kodėl kiti gali? Ir čia vėl prie to paties grįžtant, kad tu sakė, ar aplinkybės yra, reiškiasi, ar nu, visgi mes kalti. Taip. Tai dabar, jeigu tu uždirbi 400, tai kas tave pastatė tokią situaciją? Valstybė čia nais, dar kažkas, tai tu pats pasirinkai tokią situaciją būti ir nekeisti. Tai mano galva, kaip minimum, du pasirinkimai yra. Vienas tapti geresniu tos reiti, kurią tu darai ir gauti daugiau. Va dabar mūsų vienam išnumuojam būtų elektra, buvo nu, ten problemas su degė vaidai. Atvažiavo privatus elektrikai, jie va tiek užsakymų turi, sako, mes čia net nespėjom dirbti, čia jūsų tas jūsų kimėlis, čia tik tai dėl to, kad pažįstami padarysi. Jie uždirba tikrai gerus pinigus. Ir ta pačiu yra elektrikų, kurie uždirba minimumą arba ten iš viso mažiau minimumą.
Arba kaip minimum, jeigu tu matai, kad negali tapti geresniu to srityje, tai yra kitas srityje, kurioje tu gali tapti geresniu. Arba kurios tu bent jau nekenti. Taip, arba kurios nenekenti. Bet tam, kad suprasti, bet tam, kad tapti geresniu, tau reikia suprasti, kad tu nesi geras. Bet kiek sunku, kiek tas ego vyriškas, ypač kiek jisai tau sako, kad ne, tu esi geras, tu teisus, čia kažkas kitas kartas. O tą klaidą suprast, žinai, čia yra gan sunku. Ir aš esu kelis kartus susidūręs ir pats, ir su draugais, ir su pažįstamais kelis kartus tą matau. Nu, reikia tą pripažinti, bet tam reikia, iš vienos pusės tam, kad sutramdyti didelį ego, reikia turėti irgi didelį ego, tai reiškia, didelius kiaušinius reikia turėti, kad tau pripažinti, kad vadimai, ne. Reikia arba pasisamdyti kažkokį specialistą, kad kažką čia nestvarkytų, arba pasigydinti žinias, arba keisti pagalais tą sferą, ypač jeigu mes kalbam apie verslą, arba apie tokias sferas, kaip pavyzdžiui, taip pat esai tyšnikai, kurie patys savo, kaip ir neturi verslų, bet patys savo dirba. Mhm. Nekilnojimo turto brokeriai, vėlgi, yra sėkmingų, belė kokių labai sėkmingų brokerių, kurie uždirba tūkstančius, atrodo ir aš nes nueisiu, užsidirbsiu pinigų, bet savikontrolės nėra, yra savikontrolė, pačiam save reikia kontroliuoti. Nesigauna mėno 2-3 metų pagalais ir viskas. Galbūt reikėtų ketvirtą mėnesį, žinai, padirbėti, galbūt ketvirtą mėnesį ir išautum. O galbūt atviršiai, metais jis dirbi, nu tiesiog ne tau, nu ne tau. Tas pats ir su brokeriais, draudimų brokeriais. Aš pažįstu vieną, jis išpiškina tą sutartis belekai. Aš buvau pasatėjęs sunkių periodų ten prieš, taip po 2009, atrodo, metų ar 10, irgi dirbės to sferą. 4 savaitės aš atlikėjau, bet aš supratau, kad tai yra tiesiog ne man, aš negaliu. Kai man kažkas stovi virš galvos ir vadovauja ir pasakoja, aš negaliu, man žinai sunku. Pripažinau, nu ir viskas, toliau važiuojam, žinai, ir padariau tai, ką dabar turiu, nežinau, kas bus po 5 metų ir po 10 metų. Bet va čia ir yra vėl pasirinkimas, tai ką tu pasirinki, ir vėl viskas prasideda nuo šitos vietos. At, kai tu mini, žinai, ten vieni gali dirbti su žmogum virš jo stovičių, kiti negali dirbti, nu tai kažkaip tai tas mąstymas pas kitus būna ir keičiasi, vis tiek pradeda nuo samdomo darbo, tada kažkada užkulisų viršininkas, sako, spjaunu, nu dirbsiu savo, tada dirba savo, galiausiai dalį iš tų žmonių mąstymas pradeda keistis į tą, kad pats visko nepadarysiu, reikia jau kažką kitą samdyti. Dalį taip ir lieka, kad jisai pats viską turi daryti. Nu, ir todėl atsiranda skirtingi tie žmonių tipai, kaip žmonės tos pinigus uždirba. Ta antroji knyga Roberto, kurią beje visiems rekomenduoju paskaityti, vadinasi pinigų kvadrantas. Tai va ten apie tuos 4 tipus. Tai daugelis iš mūsų ir važiuoja va tais tipais ratų, tik tais kažkuriam iš to kvadrato dalių sustoja. Tai pirmas samdomas darbas, jo, tai jų kas pagrindinė vertybė samdomų darbuotojų. Tas pats saugumas, apie kurį mes šnekam. Tai garantijos, ką jam duos, kiek kartų jis atostogaus ir panašiai. Tas, kuris jau išeina dirbti savo, jisai išeina dėl to, kad jo mąstymas pasikeičia, kad aš jau nenoriu būti saugiu. Bet aš esu tas, kuris geriausiai galiu padaryti tai. Tai kodėl, jeigu aš dirbu, galiu padaryti geriausiai, kodėl aš turiu kažkam dirbti? Aš geriau savo pradėsiu dirbti. Bet kadangi jisai galvoja, kad jisai pats geriausiai, tai tada jisai niekam kitam ir nenori duoti nieko daryti. Ir tada tai jau tampa jo kliūtimi. Kitas tada jau sako, ne, aš suprantu, kad man reikia geresnių žmonių ir kad yra geresnių žmonių, tai dabar kaip man juos pritraukti, kad mano komandoje būtų. Ir jis tada jau tampa verslo savininku. Nu ir galiausiai atsiranda investuotojai, kurie tada supranta, kad yra žmonių, kurie sugeba sukurti geras sistemas, geras komandas ir jie tada ieško tokių, kur geriausiai investuoti pinigus. Klausyk, bet man, kaip man atsimerkė akis iš tikrųjų tada, kai aš supratau, kai aš pats tapau vadovo, kad aš supratau kelias tokias smulkmenas, kurios tiesiog nu, man buvo vau. Visų pirma, aš pavyzdžiui gaunu minimum 300 PM, tai reiškia, aš realiai savo darbdaviui kainuoju žymiai daugiau. Ir aš jeigu, pavyzdžiui, galvodau, kad, nu blemba, aš gaunu štuką ten, pavyzdžiui, lito, o aš esu vertas tenais pusantros. Aš ir buvau vertas pusantros, tiesiog tą dalį atima valstybė. Niekas su to nepadarysi, bet darbdavį reikia suprasti. Ir aš supratau, kad koks skirtumas, kiek aš gaudavau, bet aš kainuodavau tiek ir tiek. Tai tas labai labai sunku. Ir čia vėl dvi barikadų pusės, netgi skirtingos kalbos. Žmonės, kurie verslininkai ir kurie samdomi darbuotojai, jie skirtingom kalbom kalba. Arba dėl to taip. Tas nesusišnikėjimas vyksta, nes mokymuose vienose būna visą laiką paklausimas, žinai, kaip manot, kaip mokesčius mokat nuo savo samdomo darbo atlyginimo. Nu tai populiariausias atsakymas koks? Ten 35, ten kažkas tai tokio. Iš tikrųjų apie 70% gaunasi su viskuo. Ir kai mes jam parodom, tada jie taip žiūri apakę. Tai va, sako, kodėl man darbdavys piktai į mane žiūri, kai aš ateinu ir sakau, pakelkite atlyginimą 500 eurų.
Nes darbdavi, kaip pats sakai, tai jau kita suma pinigų. Jis visai kita suma iš karto mato, jis nemato 500, jis girdi visai kitą sumą. Visi tada galvoja, okei, gal 500 jis ir būtų vertas, bet kartu su dalim, kurią aš mokesčiais mokau. Bet ne 500 plus mokesčiai visi. Mes palėtėm vieną, aš atveju tavęs paklausiu, apie vieną atveju, apie 400 eurų, pakalbėjom. Pavyzdžiui, dabar gauna žmogus, pavyzdžiui, aš 1000 eurų gaunu ir man pragyvenimui realiai užtenka. Nu, sakykime, komfortabiliai gyvent, nenoriu aš nusileidinėti žemiau, man, pavyzdžiui, užtenka 800. Mhm. Ką daryti su likusiais 200? Tai atsakymas gal bus iš esmės dalinai panašus, ką aš sakiau. Pirmas dalykas, jeigu nežinai, ką daryti su 200, nu, tai reiškia, pirma, juos leisk tam, kad sužinoti. Nes jeigu, to populiariausias klausimas, čia bežiausiai irgi, atvažiuoja koks nors milijonierius mokyti ten apie verslą, tas pats Robertas, tai žinai, išgirsta tą patį klausimą. Turiu 10 tūkstančių eurų susitaupęs, kur investuoti? Tai jeigu kyla klausimas, kur investuoti, reiškia, tu dar negali investuoti. Tu turi investuoti tam, kad suvoktum, kas tau tinka. Nes blogiausiai žingsnis kažką daryti su pinigais, jeigu tu nesuvoki, kodėl tu tai darai. Ir dėl to dažnai nudega žmonės, pavyzdžiui, išgirdo, a, dabar kažkien bangos, nekilnojamas turtas. A, varysiu, nusipirksiu būtą čia, viskas bus gerai, numuosiu ten arba parduosiu, uždirbsiu pinigus. Bet jis nesupranta, ar tinkamas metas, ar netinkamas, galbūt ar jam tinka, nes gal jisai iš viso nėra mėgstantis ten administruoti kažką, tai numeta babkės, dingsta pinigai. Tai jeigu klausimas, ką daryti su 200 ar ten 300 ar 500 eurų, kurie tau lieka, arba kuriuos ten gavai, nežinau, kaip močiutės paveldėjimą, tai tada pirmiausia reikia bent jau dalį tų pinigų skirti tam, kad suvoktum, kur tau tinka investuoti. O tada jau trasi klausimą atsakymą. Raštingumą pasikelti. Ir va čia ir yra gal pirmas dalykas finansinio raštingumo, kad tai nėra apie strategijas, nes dažnai žmonės, kai pavyzdžiui, kalbam apie pinigus, apie finansus, populiariausias klausimas yra, kaip aš dabar galiu uždirbti pinigų daugiau greitai. Atsakymas į klausimą, kaip nepadės, jeigu nepasikeitės mąstymas ir jeigu tu nesuvoki, o kodėl tu tai darai. Jeigu aš dabar jam papasakosiu strategijas, pavyzdžiui, kurias aš naudoju, negarantija ir praškai 100% netgi kaip tik atvirkščiai, kad jos jam nesuveiks, nes jisai kitoks žmogus, jo patirtis kitokia, jo emocijos kitokios. Tai nereiškia, kad strategija viena veiks kitam žmogui, bet kai jisai suvoks, kur jisai nori ir atras strategijas, kurias jam tinka, tada rezultatas kitoks. Klausyk, Jurio, aš pats su lietuvius pagal tautybę, aš gimiau čionais, tiesiog mano visas bendravimo ratas, mano šeima yra rusakalbė ir viskas. Ir man labai labai svarbu, kaip mes šiandien gyvenam. Aš galbūt ir planuoju iš čionais išvykti būdamas galbūt 40, gal 5, bet ne dėl to, kad čionais kažkokia tai ekonominė patirtis, dar kažką, dėl to, kad man tiesiog čionais yra šalta. Ir man tas pusmetis, jis mane labai žinai nervina. Ir aš noriu padaryti bent jau kažkaip, sakykime, žmonėms nemokamai duoti tokios informacijos, kad jų mąstysime pasikeistų, arba kažką praktiškai, kad jie galėtų panaudoti. Todėl man labai labai svarbu, kaip žmonės Lietuvoje gyvena, kaip jie masto, nes ir aš nuo jų priklausau, ir jie nuo manęs priklauso, mes esame labai nedidelė valstybė, kaip nu, tarsi labai didelė šeima. Tavo manimo, kokia yra didžiausia problema Lietuvos, nu, lietuvių žmonių, kodėl mes ekonomiškai labai silpni. Ne pagal valstybę žiūrim, o tiesiog žmonės, kodėl, sakykime, daugelis žmonių gauna ten 300-400 eurų, kodėl neužtenka tų pinigų, kodėl perka galbūt neįperkamus automobilius, naudojasi greitųjų kreditų paskolų. Žinai, jeigu būtų vienareikšmės atsakymas, ko gero būtų labai paprasti spręsti. Vienotume problemą, spręstume ir nebebūtų. Tai, bet tų priežasčių, ko gero, nėra viena. Gal viena iš tokių priežasčių, kur tautai lietuvių būdinga. Šiaip irgi mano mama lietuvė yra, mano tėtis žydas. Mano vardas Jurijus, bet aš tik tai dėl to, kad senelis mamos patėvis buvo rusas ir sako, va, čia toks vardas. Bet aš labai myliu Lietuvą. Aš tikrai už tai, kad Lietuvai būtų geriau. Bet kaip bežiūrėtume, nu lietuvių tauta, jinai yra įpratusi būti aukos pozicijoje. Daugumoje lietuviai visi sako, mes va, čia taip negalim padaryti, kaip čia mums blogai, kaip mes čia... Jie mėgsta verktis. Tai kol mes nepakeisime to, kad bus mažiau žmonių, kurie verks ir daugiau, kurie sakys, o kaip galim tai padaryti, tai tas nepasikeis. Yra dvi visą laiką žmonių grupės. Vieni sako, aš negaliu, ir tada priežastis gali būti bet kokios. Aplinka, draugai, sugalvos patys. Sugalvos jo, sveikata, žinios, valstybė neta panašiai. Ir yra kita žmonių grupė, kuri sako, kaip aš galiu tai padaryti. Jeigu man nepatenkina mano situacija, kaip aš galiu pakeisti, ką aš galiu padaryti kitaip, ką aš galiu sužinoti, įgyti, atrasti kontaktų kažkokiu. Tai mano galva, kol nepersisvers tos barikadų pusės svarstyklės į tą pusę, kad daugiau bus klausiančių, kaip aš galiu, negu tų, kurie aš negaliu,
tai ta situacija iš esmės ir nesikeis. O tada jau viskas kitas yra sudėtinės dalys. Tai tas finansinis raštingumas žemas tenais ir iš to ateina, kad perka automobilį prabangų, pinigų neturi, ima kreditą tam, kad automobilį padengti. Čia visi tai jau... kreditą, kad padengti tą kreditą. Taip, taip, čia jau yra pasiekmė viso to. Bet pirmas dalykas yra tas... Bet tavo manimu, sulig nauja karta, vis keičiasi ta situacija? Keičiasi iš dalies kažkiek, tai klausimas, kiek tų kartų reikės, kad jau visiškai pasikeis. Tai aišku, jeigu pasižiūrėsi dabar tą patį jaunimą, man tenka bendrauti su jaunais pakankamai žmonėmis, nes mes bendradarbiavame su viena privačia mokykla ir aš, kai būna mokslo metai, aš kartą per savaitę pas juos verslumą ir ekonomiką einu dėstyti. Tai aš matau, kad daug tų jaunų žmonių, bet galbūt tai irgi įtakoja tai, kad tenais yra privati mokykla. Tai jie tikrai daug kas galvoja apie savo verslą, apie ten, tai kaip kitaip uždirbti pinigus, ne apie tai, kad jie ten baigs mokykloje ir eis dirbti ten maksimos pardavėjo kažkokio. Iš kitos pusės ta karta jauna jinai ir savų problemų turi kitų, nes pavyzdžiui, yra jaunimo, kuris baigia ir paprastą mokyklą ten, bet jisai juodo darbo jokio iš vis nenori dirbti dėl to, kad jis iškart nori gauti ten minimum 5000 atlyginimų. Tai tada kita problema. Mokesčiai jau... žymiai aukštesni tai... negu galimybės. Pasižiūrim istoriškai. Dėl ko mes vis, aš pilnai su tavim sutinku, kad mes tarsi jau, nu bent jau mano karta, aš gimęs 88 metais, kad mes jau tarsi gimėm nugalėti, ne nugalėtojais, o nugalėtais. Dėl ko? Dėl to, kad neturėjom nepriklausomybės savo, dėl to, kad buvom maži, dėl to, kad buvom valdomi praeitam šimtmetį kaldinti gan ilgą laiko tarpą. Dėl ko? O tas yra, kad mes verkšlenam, kad mes esam verkšlentojai, mes nesam nugalėtojai. Ko gero dalis tiesos yra tame, kaip sakai, nu, vis tiek daug metų buvome, pasakykime taip, užgrobta valstybė, taip, tai yra kažkoks buvo kitas asmuo, kita valstybė, didesnis brolis, pavadinti. Dirbom kitam. Jo, dirbom kitam ir vėlgi tas pasame, samdomas darbuotojas, verslininkas, mąstymas. Tai jau vienas tas dalykas. Kitas dalykas gal, aš nežinau, kiek čia įtakoja tie žinai, etniniai kažkokie dalykai, bet šio šiaurės šalys jos atrodytų visos tokios labiau ramesnės. Iš kitos pusės pasižiūrėti, jeigu paimti ten tos pačius estus, kur mes labai mėgstam pajokauti iš jų, jie nėra tokie, jie ramus, bet jie labai daug visko kitaip daro negu lietuviai. Ir aš nedėčiau visko, bet vat, istorinės aplinkybės, ko gero tas ilgas laikas, 50 metų vis tiek yra susiformavęs jau tam tikras mentalitetas. Jo. Žmonių, kaip jie masto ir atitinkamai vertybės, kurias jie perdada kitam. Ir va ta aplinka, aš sakyčiau, kad ko gero tos 50 metų praleistos Tarybų Sąjungos sudėti, jos suformavo tam tikrą tą mentaliteto dalį, nes tada tos vertybės įsiskėpė ant tiek, kad kiti perduoda savo ateities kartom tą patį, vėlgi per tą pačią močiučių liniją, senelių liniją ir taip toliau, ir sunku gerokai pakeisti. Ar tada, dabar, kai yra galimybė daugeliu išvažiuoti užsienį, pamatyti, kaip kitai žmonės gyvena, tas kitaip. Bet iš kitos pusės tada klausimas, o kodėl kitos, tarkim, šalis, kurios lygiai taip pat Tarybų Sąjungai buvo, kodėl jos kitaip mąsto? Nu, ne visos gi mat, tokios aukos pozicijos yra. Pas mane, žinok, vienas vienintelis atsakymas. Kodėl, pavyzdžiui, belgai gerai gyvena? Kas dar mažai yra labai? Švicarai. Švicarai, Austrija, nu, ten didesnis šalis, bet visgi jų nėra daug. Niderlandai, kodėl gerai gyvena? Mano, nežinau, ar tai tiesa, bet mano mąstymas yra toks, kad tenais tiesiog mažiau vagia žmonės. Vat vyriausybė sėdi žmonės, kurios, pas kuriuos nėra įskiepyta vokti, kurie patenka, sakykime, į vyriausybę, jie supranta, kad tai patenka 4 metam. Ir jie neprivalo per tuos 4 metus savo pasistatyti belie kiek namų, savo nukams, perrašyti viską ir taip toliau. Aš tik tai tuo galiu pagrįsti, nes resursų jie neturi, mes irgi resursų neturi, bet mes turim begalę laukų, kurie yra nieko neužimti. Mes esame darbštos. Tu pasižiūrėk, ką lietuvis išvažiuoja, ką jisai padaro Anglijai, Norvegijai, Švedijai. Galbūt kažką nelabai legaliai padaro. Bet jisai ant tiek judrus, jisai tenais visus pastato, jisai tenais gyvena kaip karalius. Ką jisai daro su pinigais, yra kita kalba, žinai, ten. Alkoholis ir visa kita nesąmonė. Bet mes nesam tinginiai, mes nesam kvailiai. Aš iš dalies žinau sutikčiau su šito. Gal taip, gal mažiau vagia, nu ten sunku pasakyti, kad korupcija yra vienai arba kitaip visur, tas irgi tiesa. Koks ten procentas jos, ko gero, aišku, tuose mažiau įsivyšiuose valstybėse jis visą laiką dėsnis. Tai jeigu paimsi taip, tai ten kokio Indijoje, ko gero, dar labiau vagia negu Lietuvoje, ten valstybinių lygmenių ar ten kitur. Bet žinai, tas vagimas yra kitoks. Nu, pavyzdžiui, iš biudžeto paėmo, pavyzdžiui, 1 milijardas
eurų ir sakoma, reikia padaryti, pavyzdžiui, kelius sutvarkyti. Mhm. Nu, ir ateina kažkoks pažįstamas, nu, aš jam sakau, pavyzdžiui, atiduosiu tau šitą projektą, jeigu tu man duosi, nu, normaliai turėčiau pasakyti, jeigu tu man duosi ten 3%, 5%, nu, aš ir tiek gausiu daug pinigų. Bet aš įsivaizduoju, pas mus yra, duok man 30% arba 40% ir už likusius pinigus daryk kelius. Matom, kokie yra keliai. Nu, pavyzdžiui, aš manau, kad daugelio sferų yra būtent taip, kad mes vagiam, bet nu, pernelyg daug tiesiog. Jo, bet iš kitos pusės, jeigu žiūrėti, bet kas išrinkta tą valdžią? Tai jeigu mes per daug matom, kad per daug vagiam, tai išrinkim tos, kur mažiau vagiam. Bet kaip tokius išrinkti, jeigu visi vagia, tada ne. Tai vėl, grįžtam prie to paties, kad ko gero, kol nepasikeis mąstymas, tos kartos, kiek jų ten reikės, tol ir voks tiek visi. O kiek prireiks laiko, kad tos kartos pasikeistų? Sunku pasakyti, nes jeigu mes lyginam ten su kokia Belgija, Šveicarija, kitom ten šalim, UK ar kitos, jos nėra gyvenusios 500 metų taip, kaip gyvenusi Lietuva. Iš kitos pusės, jeigu paimti tą patį Estiją, lygiai tiek pat metų gyveno kaip Lietuva. Toje pačioje Tarybų sąjungoje. Bet visos mąstymas kitoks. Jie turi kitą savo privalumą. Aišku, jie arti Suomijos daug taip. Ten gyveno ir jie tas mentalitetas kažkiek tais persisminkęs iš karto yra. Bet nu, yra šalių toje pačioje Tarybų sąjungoje, kur galima sakyti, irgi galima sakyti daug vagiai, bet kažkodėl kitaip tvarkosi. O dar iš kitos pusės, tai koks man skirtumas, teoriškai, koks man skirtumas, kiek kas vagia? Jeigu aš žinau savo amatą arba savo veiklą kažkokią, tai nu, šiek tiek daugiau reikės padirbėti, šiek tiek daugiau reikės sumokėti mokesčių, bet visiems pasieksiu to tikslą. Juolab, kad kaip ir minėjau, šiais laikais dabar, tai kodėl turi buvęs Lietuva? Nu, tai daryk tą užsienio verslo kitoje šalyje. Registruok tenais, ten mokėti mokesčius. Daryk per internetą kažką, tas buvo galimybė. Tokios platformos prieinamos, kur anksčiau nebūdė, Amazonas tas pats, statai produktus, pardavinėk Amazonė tos produktus ir tau to Lietuvos ekonomika, kas ten kur vagia visiškai... Nu, tik tai mokėsi pavojimą, pirkdamas prekes ir viskas. Ja, tai bet kur atsidurim vėlgi ties, kur problema? Raštingumas. Neturim informacijos. O kaip paruošti projektą Europos Sąjungai? Nežinau. Kaip užregistruoti įmonę, pavyzdžiui, UK ir tenais smulkiai verslų duoda tenais lengvatas belie kokios? Nežinau. Ar iš vis yra tokia galimybė? Nežinau. Bet vat, tu gerai klausi, kaip tą padaryti. Kai žmogus pradeda savęs klausti, kaip man tai padaryti, tada atsiranda atsakymą kažkokie. Taip, nu. Jisai pradeda ieškoti. Mane netenkina dabartinė situacija. Kaip aš galiu įkurti verslą? Gerai, aha, tada gerai, verslą. Kokį verslą? O kodėl apskritai aš to verslą noriu? Kai jis atsako į klausimą savo, ką, kaip ir kodėl jis nori daryti, jis atranda daug kitų galimybių. Tada didėja ir pasirinkimo galimybės, ir atitinkamai jo situacija keičiasi. Užbaikim turbūt temą su mąstymu. Faktas, kad labai daug kas ateina mums iš mūsų vaikystės. Kaip mūsų auklėja vaikai, su kokiais vaikais kitais mes bendraujam, kaip mūsų tėvai su mumis bendrauja, kokią mes aplinką matom, ką mes žiūrim, ką mes skaitom. Labai daug kas įtakoja. Ir ypač įtakoja mokykla, kada mes tenais praleidžiam labai daug laiko ir tenais yra mūsų... Turbūt netgi žmonės labiau prie mūsų auklėjimo prisidėjo negu tėvai, nes jie praleidžia žymiai daugiau laiko ir būtent auklėja. Kaip tavo manimo reikėtų keisti, ar iš vis kažką keisti, ar kažką tiesiog tik tai įdėti, ar nuo pagrindų pakeisti švietimo? Mano viena iš svajonių, dėl ko mes Starfish Academy kūrėme, yra tai, kad mes norime kitokią švietimo sistemą sukurti. Bet aš supratau vieną dalyką, kad negali kovoti su esama sistema, nu, tu tiesiog tave suvalgys, tau nepavyks, tai vietoj to, kad kovotų geriau kurį savo sistemą. Alternatyvą. Alternatyvą. Aišku, aš nesakau, kad tai yra alternatyva švietimui tam vidurinės mokyklos ir panašiai, bet aš esu tikras, kad ta dabartinė švietimo sistema na, yra jau gerokai pasenus, archaiška. Nu, tos žinios, kurios mokykloje dėstamos, aš sutinku, kad dalis jų yra reikalingos, bet dalis dėstoma tik dėl to, kad kažkada taip nuspręsta ir dėstoma. Ir tos mokyklos formos, kokios yra dabar, tai tokios kaip ir graikų antikos laikais buvo. Kai buvo stengiamas išmokyti visko, kad tu būtų universalus. Ir kareivis, ir ten statybininkas, taip. Ir ten gydytojas, ir viskas. Nes nežinai, kada prireiks. Taip, tai ekonomika smarkiai pasikeitė per tą laiką. Ir yra gebėjimai, kurie gerokai daugiau reikalingi žmogui, negu kokia nors ten, nežinau, kosinus o skaičiavimas. Kur aš paskutinį kartą mokyklą ir skaičiau, bet jų nemoko mokykla. Jų nemoko. Tai vat kaip pradės mokykloje daugiau to daryti, arba atsiras alternatyvas kažkokios galimybės žmonėms, tada
tada pasikeis kažkokios kitos sferos gyvenime. Bet tu pats, pavyzdžiui, pasiruošęs su savo Starfish Academy nueiti, sakykime, į paprastas neprivačias mokyklas, nu kartai mėnesį arba kartai ten į semestrą, trimestrą ir padėsit arba kelias valandas nemokomai tai padaryti. Taip, mes netgi ir darėme tiesiog kurio mokyklo. Kaip reaguoja mokiniai? Kelintokai tai būdavo ir kaip jie reaguoja? Dažniausiai vyresnių klasių buvo, nors pas mus yra viena programa, irgi ten skirta ir jaunesniem mokiniam, tai mokiniai reaguoja gerai, mokytojai reaguoja negerai. Kas čia atėjo? Jo, čia jo, bet čia, gal, čia kaip koks būrelis galėtų būti, ten užklasinė veikla ir panašiai. Nors mes turėjom net idėją ir per Europos Sąjungos fondus irgi finansuotis, kad to mokyklo masiškai daryti kitokį dalyką, bet nu, yra vat, mokykla, kažkur skaičiau vieną statistiką, kad apskritai švietimo sfera, jinai pagal inertiškumą, kol joje įdiegiama yra naujos kažkokios metodikos ir panašiai, nusileidžia tik tais statybų sferai ir, man atrodo, kariuomenė ar kažkam, tai ten, tos sferos ten turi ilgą laiko tarpą, vat, kai technologija atsiranda, kada jinai masiškai pradedama naudoti. Mažiausiai inertišką laikotarpį turi, aišku, IT. Ten atsirado, po mėnesio ten visi masiškai naudoja. Statybose ten, ko patikrina, kad patikima medžiaga, tai vat, švietimas irgi viena iš tų sferų. Tu sakai, kad dar jaunesni moksleiviai reaguoja žymiai pozityviau ir imliau į tai. Apie ką jūs pasakojate ir kelių metų, pavyzdžiui, vaikams, 12, 14, 15 metų ir maždaug? Jauniausia grupė, kur mes bandėm tokį demo seminarą daryti, buvo 6-7 metų vaikų. Oho, tai čia pirmokas. Jo, pirmokas, bet ten viskas yra žaidimo forma, tai nėra tai, kad tai nežinai, kažkokio ekonominis terminas. Bet per žaidimą tu jiem pradedi aiškinti dalykus, apie pinigus, apie dar, sakykime, investavimo būdus kažkokius, jis tada pradeda to domėtis. Mes tą patį su mano dukra pradėjom daryti, mano dukra dabar 10 metų, 11 eina, tai mes su ja pradėjom kalbėti apie tai ir užsiminėti, būtent kažkur 6-7 metų. Vaikai įimus yra, tik tai reikia teisingą būdą surasti, kaip pateikti tą. Na, pas jos neuronai gimsta labai. Ir vat, jeigu tu minėjai irgi, kad kas tos vaikus formuoja, ten mokykla daug formuoja, bet tėvai yra lygiai taip pat atsakingi už tai, kaip tie vaikai formuosis, ypač tos sferose, kuriuose mokyklo neduoda. Tai mokyklo neduoda mums žinių apie finansus, kaip valdyti. Ir universitetai beje neduoda. Jie duoda apie tai, kaip kitų pinigus valdyti, bet ne kaip savo. Apie santykius neduoda, taip, tai yra kaip santykius kurti. Apie sveikatą, minimaliai, ten biologija ar čia sveikata, nieks neduoda. Taip, taip giliai ir visiškai taip. Tai va, reiškia, kas tada šitos dalykus suteiks tam vaikui? Tik tais tėvai. Ir jeigu jie savo pavyzdžių rodo kitaip, nu, tai vaikas tą patį darys. Tada kartu neskirtumų kiek praeis, nes jie tą patį darys. Jeigu gyvena kokia nors ten daugiavaikė šeima kaime, dirba minimumą, uždirba pravaka viską, pinigų valdyti nemoka, pastovi rėjasi, mušasi, ten galvas vieni kitiem daužo ir sveikatą visą netausuoja, tai tie vaikai tą patį darys. Jau žiaugs tokioje aplinkoje darys tą patį. Ir jų vaikai darys tą patį, jeigu nesikeis tėvų elgsena. Betgi nedarys, o daro. Ir daro. Mes matom tą patį, žinai, per tą patį. Klausyk, dėl to, kad finansus reikia mokėti valdyti ir taip toliau, aš jau matau, bent jau galbūt neparašys komentarą, bet galbūt galvos, žinai, pavyzdžiui, statistiška šeima dabar žiūri, arba kažkokia tai moteris, kuri sunkiai dirba, sunkiai jie gaunasi, galbūt vyras irgi jo sunkiai dirba, sunkiai gaunasi uždirbti, galbūt gauna tos minimus, ir galbūt norėtų dabar parašyti komentarą, kad blemba susirinko materialistai, kalba vien tik apie materialius dalykus, bet aš įsivaizduoju, kad aš ir pats tą supratau, nu, prieš keletą metų, kad pinigai tai nėra tiesiog pinigas, už kuriuos tu gali kažkokius tas turtus susikrauti. Pinigas tai yra visų pirma, man tai yra laisvė. Laisvė pasirinkti, kokį produktą aš valgysiu, kokį produktą aš vartosiu, kokybiškesnį, mažiau kokybišką, skanesnį, ne tokį kokybiškį, kurį gali kiekvienas įsigyti arba ne kiekvienas, matyti vištieną arba ten krevetę kažkokį. Komfortas važiuoti kur nors, į darbą, į poilsį, dar kažką, automobilio arba autobusų viešojo transporto. Ir viskas iš to susideda. Ir vat, aš taip įsivaizduoju, kad pas juos yra tarsi, jiems tarsi apmaudu, kad žinai, kad mes kalbam vien apie finansus ir būtent jie pas juos yra mąstymas, kad finansai, pinigai, reiškia turtas, apgavystė ir tik tai apie tai reikia galvoti. Labai teisingai pasakėjai, pirmas dalykas dėl laisvės, tai mes netgi mokymuose savo, kai mokom, sakome, kad tikslas ne pats pinigas, tai, bet ką tu su juo gali padaryti. Ir
Iš esmės, mūsų tikslas, ką mes darom, pavyzdžiui, Starfish Academy, tai yra suburti didžiausią finansiškai nepriklausomų žmonių bendruomenę, kuri ir taptų tokia, tie žmonės to bendruomenė ir taptų tokiais dėl to, kad jie kartu mokosi, viens kitam padeda savo patirtim, bendrus veiksmus kažkokius daro, ar verslus, ar investuoja. Ir tas vyksta pas mus, vyksta ir Lietuvoje, ir Estijoje vyksta. Kodėl mes tai darom? Nors mūsų, jeigu pasižiūrėti Starfish Academy, tas žvaigždė yra 5 kampai. Ir tie 5 kampai simbolizuoja 5 gyvenimo sferos, kurios yra, mano galva, vienodai svarbios. Sveikata, santykiai, netgi jeigu taip žiūrėti, tai apačioje yra sveikata pradžioje, tai yra kaip viena iš mūsų kojų, taip, tai yra sveikata, kita yra sąmoningumas, tas dvasingumas vidinis, ne, tada rankos yra mūsų finansai kažkokie, tais, ne, ir, na, prasmė kažkokia, kurią mes atrandam, ir santykiai yra galva. Viskas vienodai svarbu, santykiai, savyriška, dvasingumas, koks jisai ten bebūtų, ar ten kažkam tikėjimas, kažkam kažkas, finansai, viskas tai yra svarbu, bet kodėl mes pradėjom nuo finansų? Todėl, kad finansinė laisvė yra pirmas žingsnis į laisvę. Kaip tu ir sakei, tu gali rinktis tada. Tiek, kiek laiko tu dirbi, ar tu dirbi, kur tu dirbi, su kuo tu dirbi, ką tu valgai, kur važiuoji, kaip tu rengiesi. Tai yra gerokai daugiau pasirinkimo. Ir nuo to bazė priklauso, su kita priklauso. Tai nėra taip, kad vien pinigai svarbu. Svarbu ir kitos sferos. Bet jeigu tu pasieki finansinę laisvę, tu turi gerokai daugiau galimybių kokybiškiau pasirūpinti ir kitom sferom. Nes pagalvokime, kaip dažniausiai atrodo įprasta žmogaus diena. Netgi jeigu taip pažiūrėt savaitę. O 168 valandas per savaitę yra. Tai iš tų 168 valandų, 40 valandų minimum skiriama darbui samdomui. Taip. Reiškia, dar jeigu paskaičiuosime, kad ten po kokias bent jau 6 valandas per dieną žmogus miega, tai atitinkamai dar 40 miegui. Kiek lieka? Jau lieka 120 valandų. Atmesim pusryčius ten, atmesim kelionės į darbus, vakarienės, ten kokie nors dar rytiniai vakariniai ritualai. Ir mes matom, kad laisvą laiko po žmogų, kuris galėtų skirti kitom sferom, kokybiškai rūpintis ten, ar su šeima pabūti, ar sveikatą ten pasportuot kažkur. Tai jisai turi maksimum ten 20-30 valandų per savaitę. Bet jeigu jisai tampa finansiškai nepriklausomu, arba bent jau dalinai, turi kažkokių kitų pajamų ir jam nereikia rūpintis, kad būtinai turi dirbti 8 valandas per parą. Tai jisai turi plus 40 valandų. Tai yra dvigubai daugiau laiko, negu jisai turėjo iki tol. Dėl to apie tai verta kiekvienam galvoti. Bet aišku, jisai neturi sakyti, kad pirmą pinigus uždirbsiu, a tada rūpinsiu kitom. Reikia ir kitom rūpintis. Tai tiesiog yra svertas, kaip tai padaryti efektyviau. Bet atsiranda vis ten, aš pavyzdžiui, esu finansiškai nepriklausomas atitinkamai. Tai reiškia, aš negaliu sau leisti šiuo metu ten papildomą namą, prabangaus labai automobilio, vilos, dar kažko. Bet aš savo bazinius poreikius patenkinu. Ir pas mane atsirado gal po metų, galbūt tas jausmas, kada aš supratau, kad aš normaliai gerai pavalgau, ką noriu darau atitinkamai. Ir aš suprantu, kad reikėtų pasidalinti. Bet pasidalinti nebūtinai tais pačiais pinigais, kažkokį tai dalį aš skiriu, pavyzdžiui, bet mes rengiam kažkokį tai akcijas. Taip. Kažką tai nuvežti, surinkti. Ypač kai turi kažkokį tai, pavyzdžiui, aš gan stiprų YouTube, Facebook'ą turiu. Tai reiškia, aš turiu prieigą prie didesnių žmonių rato, kuriais aš galiu kažkiek gerai prasme pamanipuliuoti. Ir žmonės ir to nepastebi, žinai, kad būna, kad kai žmogus uždirba daugiau, jis ir dalinasi. Įrengia įvairiausius fondus, padeda vaikams, tą padaro, trečią, ketvirtą. Bet vėlgi, dėl to, kad laiko savyje pikriai, kad pats negali uždirbti pinigų, galvoja, kad ir visi kiti žulikai, vagys, kad nori tai pavogti ir kuo daugiau. Paradoksas yra tame, kad būtent po tokie įsitikinimai daugelį žmonių neleidžia tapti turtingesniais, kitaip uždirbti pinigus, nes įsitikinimai apie pinigus dažniausiai pas daugelį ir būna tokie pinigai, jeigu daug pinigų, tai blogai, visi verslininkai yra vagys, nu, paklausom, mačiutės kokios nors, ką pasakys, taigi, aišku, kad pirmas milijonas būtinai pavogtas turi būti, ne? Bet esmė yra tame, kad ne pinigų kiekis svarbiausia, mano galva yra pinigų kokybė svarbiausia, o kokybė nuo kiekio skiriasi jau smarkiai, nu, mes kalbame apie pasyvių pajamų uždirbimą visą laiką ir tai mes mokame. Tai jeigu aš, pavyzdžiui, dirbu samdomą darbą ir aš uždirbu, nu, sakykime, 1000 eurų, Lietuvoje, kaip sakai, nu, pakankamai neblogas atlyginimas, taip, bet aš dėl to 1000 eurų ariu 8 valandas per parą, 400 valandų per savaitę. Jeigu susirgu, man nebemoka 1000 eurų, nes aš, tarkim, invalidų tapau, nedaug dievė ar kažkas, tai. Ir aš uždirbu, tebūnė ne 500 eurų, bet pasyviai, iš kažkokio verslo sukurto ar iš kažkokių investicijų. Ir aš neturiu dėl to dirbti. Kas yra geriau, ar 500 nedirbant, ar 1000 ariant. Ir va dažnai žmonės siekia daugiau pinigų per darbą kažkokį, ieško savo geriau mokamo darbo ir panašiai, bet nesusimasto, kad jie tai aukoja patį brangiausią savo resursą dėl to laiką.
vietoj to, kad pagalvoti, o kaip paversti tuos pinigus tokiais, kad nereikėtų tiek daug laiko skirti. Tai ne pinigų kokybė neleidžia mums būti gyvenančiais kokybiškiau finansiškai, ne pinigų kiekis, bet kokybė būtent. Ir nusistatymas, kaip mes mąstome apie pinigus. Nes jeigu žmogus galvoja, kad didelis pinigų kiekis yra blogai, tai jo ir veiksmai bus tokie, kurie neleisim turėti daugiau pinigų. Jeigu jis galvoja, kad visi verslininkai vagys, tai jis niekada verslą ir nepradės, nes jis tai nevagys. Bet kada esi verslininkas arba kada pradėsi savo verslą, pas tave nėra darbo laiko. Tu teoriškai, kažkas aš dabar pavyzdžiui pasakau, kad aš verslininkas, tai mano verslas, tu verslininkas, pas tave Starfish Academy. Ir aš dabar pasakau video, kad mes dabar dirbam. Kažkas pusiaus, sėdi čia, aš nekučiuojus. Bet tai palauk, reikia suprasti, kad tai irgi darbas. Reiškia, aš kažkaip didinu savo publiką, apie save papasakoju. Tas pats marketingas. Tas pats marketingas, tą patį ir tu darai. Taip. Aš tau nieko nesumoku, tu iš konversijos dabar jokios neturi, bet apie tave sužino, kiti žmonės sužino, galbūt labiau sportų užsiimantys žmonės sužino. Ir galbūt bent vienas žmogus, jeigu ateis, tau jau bus mini maža pergalė. Tai irgi yra darbas. Ir dažnai žmonės supranta tą verslą irgi, kad o dabar galėsiu dirbti kiek noriu. Bet iš tikrųjų tai būna ir pas mane dabar geriausių laikotarpių, aš sakau geriausių laikotarpių, kada yra darbo, kada aš nespėjau. O aš toks žmogus, man reikia to adrenalino, žinai. Aš tada kaifuoju. Aš nespėjau, bet man yra kaip. Mhm. 15-16 valandų per dieną. Bet tai yra ok, žinai. Man pavyzdžiui, atrašymas žinutės, aš irgi skaitau savo sekėjams, kad tai yra irgi darbas, nes aš galėčiau neatrašyti. Bet kadangi aš turiu jau tą Facebooką, jis aktyvus, man žmonės rašo, aš privalau jiems atrašyti. Tai irgi yra darbas. Tai tavo įrankis yra. Tai yra tiesiog mano įrankis pasiekti didesnį žmonių kiekį ir jiems kažką parduoti. Aš sakyčiau, kad vienas irgi svarbus dalykas, kalbant apie tą skiriamą laiką ir apskritai, mes vis grįžtam prie mąstymo, nes nu, be to niekaip negalim pajudėti. Yra dar ir tai, kad kaip žmonės žiūri į darbą, taip? Pavyzdžiui, samdomas darbuotojas, daugelis žmonių, jisai eidamas dirbti, jis iš karto tikisi atlygio. Aha, o kiek man bus sumokėta? O tai va, čia dabar padarysiu, tai kiek aš gausiu už tai? Ten už valandą, ar ten už darbą kažkokį. Verslininkas ar finansiškai sėkmingi žmonės, jie nesitiki atlygio iš karto. Jie žino, kad atlygis bus kažkada vėliau. Ir jie nedirba dėl pinigų. Jie dirba dėl to, kad sukurti kažką, tai kas jiems neštos pinigus ateityje. Ir jie suvokia puikiai, kad tam gali reikėti daug įdėti laiko nemokamo, kad po to turėti kažką, kas neš pinigus. O žmogus, kuris yra samdomo darbo pusėje, jisai niekada to nepadarys. Nes jeigu jisai nežinos, kiek jisai gaus pinigų, tai jisai net nedarys to darbo. Aš prieš tai, kada dirbau kompanijoje, dar prieš kokius gerus 5 ir turbūt metus, aš turėjau tiesioginį vadovą, komercijos vadovas jisai buvo. Aš jau žiauriai mėgau, nu, dėl tom suprantamo priežasčių. Bet jisai pasakė vieną gerą frazę, sako, aš atlyginimo negaunu, apie savai sako, aš sako, atlyginimo negaunu, aš jį uždirbu. Tai o tą reikia suprasti irgi, kad tu atlyginimą turėtum negauti, o uždirbti, turėtum padaryti tai ir taip kokybiškai ir tiek daug, kiek tu nori už tai gauti. Nori daugiau gauti, tai iš kažką kitą padaryk, greičiau padaryk tą patį darbą, daugiau padaryk to darbo, kažką pasiūlyk, reikškis kažkaip, o ne tiesiog, žinai, ateik nuo 8 iki 5, belė kaip pratesk tą laiką, praleisk ir po to tikėkis kažkokį atlygį už tai. Na, tikrai taip, aš tai būtent dėl to labai mėgstu tokias atlygio sistemas, kurios yra pririštas prie rezultato. Pavyzdžiui, pas mus vat, visuose versuose, kur žmonės dirba, nu, aišku, jeigu ten programuotojai irgi beje pririšta prie rezultato, nes jie gauna nuo projekto. Padarė, gavo, padarė, negavo. Bet mano manimu, tai yra gerokai sąžiningesnis modelis, negu tiesiog atlyginimas, kurį žmogus imituodamas darbą gauna, bet tada vienas laimi, kitas pralaimi. Ir jeigu žmogus nori savyje ugdyti va, tą mąstymą, kad jisai suvokia, kad jisai uždirba atlyginimą, kaip tu sakai, tada jisai turėtų rinktis bent jau kaip papildomą uždarbį arba kažkokį pagrindinį, netgi tos būdus, kuriam mokama bus už padarytą darbą. Ar komisinių pavydų kažkokių tais tenais, ar pabaigus darbą kažkokia dalis nuo to projekto ir panašiai, nes tai jau padeda jam keisti tą mąstymą apie tai, kad tada aš suvokiu, kad aš gausiu tiek, kiek aš padarysiu, bet tai gali būti ir labai daug. Taip. Gali būti ir mažai, jeigu aš padarysiu blogai. Ir tai yra pirmas žingsnis, kaip tiek išsamdomo darbo į tą verslo pusę. Toks filosofinis klausimas. Tavo manimo, kada buvo sukurti pinigai, tai yra didžiausias prakeiksmas žmonijos ar pagalbininkas? Anksčiau mainai būdavo, barteris. Atnešu tau kailį, tu man duodi grikių, ryžių, dar kažko. Bet mes suprantam, iki ko dabar viskas nuėjo su tais pinigais, kad mes dėl pinigų važiuojam į kitą pasaulio kraštą, žudom žmonės, atimam, kitų pavidų visą tai pasakom, kad tai yra, ten, pavyzdžiui, demokratija, kad tenais
neteisyklingai elgesi vadovas ir taip toliau. Mes dabar dėl pinigų absoliučiai padarom viską. Ir jeigu mes pasižiūrėsim pasauliniu mastu, nu, tai yra tiesiog tragedija. Jeigu mes pasižiūrim, pavyzdžiui, tą pačią Afriką, tai yra vienas turtingiausias kontinentas, o jie gyvena didžiausiam skurde. Tavo manimo, prakeiksmas? Aš gal sakyčiau pirmiausia tai, kad mes ne dėl pinigų važiuojam žadyti. Net ir dabar mes važiuojam pasąmoningai, iš tikrųjų važiuojam ne dėl pinigų, o dėl to, ką su tais pinigais padarysim. Nes, nu, kai pagalvot, kam reikia milijoną? Žmogus, kai pagalvoja apie milijoną, jis iškart pradeda galvoti, nusipirksiu pastatą, namą, mašiną prabangę. Dėl to važiuojam. Ne dėl pinigų kiekio, dėl to, ką su tais pinigais padaryti. Tai ar būtų pinigai ar ne, lygiai tas pats buvo. O tai, kai nebuvo pinigų, buvo natūriniai mainai, nebūdavo karų, nevažiuodavo, važiuodavo dėl tų pačių dalykų, tik tiesiogiai dėl tų, kad žemę užgrobti, kad ten pilį gauti kitokį, ten lygiai tas pats būdavo. Todėl aš sakyčiau, kad pinigai savaime jie yra, nu, dvi medalio pusės visą laiką. Ar patys pinigai yra blogis? Ne, tai yra mainų priemonė. Bet dabartiniuose pinigų pavidaluose, kuriuos mes naudojame, valiutoje, kurią mes naudojame, yra vienas minusas. Kiekvieną kartą, kai tu naudoji pinigą, tu prarandi dalį vertės. Nes, pavyzdžiui, aš turiu kažkokią prekę ir tu turi kažkokią prekę. Taip. Ir man mano prekė, pavyzdžiui, gal, sakykime, yra verta daugiau negu tau. Bet kai mes nustatome kažkokią kainą, užrašome kainą, mes jau abu sutarėme, kad tai yra kaina, kurią mes galime mokėti. Ir abi pusės pralaimė, nes jeigu aš tos kainos nenustatyčiau, galbūt tu būtum sutikęs mokėti daugiau. Pavyzdžiui, nu, mineralinių buteliukas. Sutik, kad tas pats buteliukas gali turėti labai skirtingą kainą priklausomai nuo aplinkybių. Jeigu dykumoje, jisai gal milijoną būtų vertas. Bet čia dabar, jeigu pasakytum sumokėti 100 eurų, nu, tai kam? Aš o iki kitoje gatvės pusėje nukirpsiu ten už 50 centų. Tai kaina visą laiką sumažina daikto vertą. Todėl ta priemonė mainų, jinai gerai, jinai turi pliusų, nes mobilų nereikia ten karvių susiminėšiotis. Bet to pačiu visi susitaikome su to, kad prarandame dalį vertės. Iš kitos pusės, va, tas natūriniai mainai, kaip paminėjai, jie ir iki šių dienų egzistuoja. Versluose daug kas keičiasi paslaugom tiesiogiai ir tada jie gauna abipusiai gerokai daugiau vertės. Tai daug verslininkų, beje, turi, mano galva, irgi savy daugiau treniruoti va, tą mąstymą apie tai, kaip matuoja vertė, o ne kaina. Nes vertė ir kaina du skirtingi dalykai yra, o pinigai priverčia mus matuoti kainą. 2017 metai. Kasmet vis sunkėja ir sunkėja būdas nuimti savo pinigus, ta prasme, išgrininti juos. Pinigų pasaulyje, pavyzdžiui, yra N, teoriškai, o iš tikrųjų jų yra žymiai mažiau. Tavo manimo, kažkada žlugs iš vis valiuta, atsiras kažkas iš vis naujo ir visame pasaulyje vienas kažkoks matavimo vienetas. Kad dabartinė monetarinė politika prieis lėktų galvą, aš net nebijoju. Į kokį jinai išsivers, nežinau. Gal grįžt prie tų pačių natūrimų, gal kitas pinigas atsiras, ten auksas koks nors gal grįžt, gal va, kriptovaliutas, kokios dar kažkas. Bet mes matom jau dabar, kad tas vyksta, žmonės pradeda iškoti kitokių būdų. Taip, dėl ko tas vyksta? Todėl, kad jie pradeda suvokti. Ir tas beje kartojas istorija nebe vieną kartą, jau N kartų buvo ta pati situacija. Graikijoje tas kažkada buvo, Romai kažkada buvo, Prancūzijoje buvo. Kai žmonės pradeda nebetikėti tą valiutą, kurią jie naudoja, ir tada natūraliai vyksta kažkoks turto persiskirstymas, kažkas tai naujo, kažkas atsiranda. Tai ir dabar mes einame link to, kad aš negaliu būti pranašas, ten nepasakysiu kada, bet mano įsitikinimu, ir ne tik mano, bet ir kitų žmonių, kurie pasaulyje jau turi, sakykime, vardą finansų sferoje, jie kalba apie tą patį. Iš tikrųjų, jeigu nebus keičiama kažkas iš esmės, tai dabartinė monetarinė sistema, jinai prieis tiek to galo. Nes tai, kas daroma dabar, tai yra tiesiog problemų kamulio nuspirimas toliau kažkuriam laikui, kad dar pagyventi. Pinigų spausdinimas. Taip, kaip, pinigų spausdinimas, visiškai teisingai. Kodėl, labai paviršutiniškai ir trumpai, kodėl kriptovaliuta dabar yra ant bangos? Dėl to, kad mes žinom, kad kažkada ateis galas ir mes jau, man atrodo, žinom, kada paskutinis bitkoinas bus išleistas. Žinom, ir dėl to jo vertė kasmet vis didėja ir didėja ir didėja. Nu, ne tik dėl to gal, nes aš sakyčiau, kodėl ant bangos dėl dviejų. Greičiausiai dėl to, kad tikrai žmonės jau pradeda nebetikėti valiutom ir ieško alternatyvių būdų, tai metas į skirtingus dalykus. Kažkas perka sidabrą, auksą, kažkas ten alternatyvių naujų būdų ieško, tos pačios kriptovaliutos ar kiti dalykai. Antras dalykas, aišku, ir tai, kad tai yra tiesiog didelis burbulas besipučiantis dabar. Aš nekalbu apie kažkokį ten konkrečią valiutą, bitcoiną ar kažką, bet apskritai kriptovaliutų.
kiekvieną dieną atsiranda vos ne ten naujų kriptovaliutų taip. Buvo. Jau dabar virš 1000, dar prieš porą mėnesių 600 buvo. Taip. Tai jau tai yra burbulo požymė. Bet iš kur burbulai atsiranda? Ir atsiranda dėl to, kad žmonės pradeda mestis į ten, nes jie tiki tuo labiau, negu tuo, kas yra dabar. Tada klausimas tiesiog, kaip suvaldyti tai, kad tas burbulas sprogis neištaškytų tų žmonių. Buvo keli atvejai tavo gyvenime, kaip tu prieš tai pasakojo, sakykime, tarsi atsitiktiniai. Jeigu tai filosofiškai paimt iš dvasingumo pusės, iš vis, tiki likimu, ar viskas vyksta chaotiškai? Aš tikiu, kad nėra atsitiktinių dalykų. Jeigu tau buvo lemta bankrutuot? Reiškia, taip turėjo būti. Tuo metu tai gali atrodyti atsitiktinis dalykas, bet jeigu tu po to pažiūri vat, ilguoju laikotarpį iš, jau, iš dabartinės padėties į tą praeitį, tada tu kažkai susijungi į visumą. Tu tam matai, bet jeigu tas nevyktų, to nebūtų, tas nevyktų, to nebūtų. Man tai primena labai Stephen Jobs'o labai gerą kalbą, taip ir vadinasi, sujungti taškus, jis Stanford universitete kažkada ją pasakojo. Ir vadinasi pasakojo apie atrodytų atsitiktinius skirtingus savo gyvenimo įvykius. Kaip jisai metė koledžą, kaip jisai užsirašė kaligrafijos kursus tenais. Ir po to iš tos padėties, kuris jisai buvo tuo metu, tie taškai labai gražiai susijungi į loginę grandinėlę. Jeigu jis nebūtų metęs koledžo, jis nebūtų sutyvęs Steve Wozniako, jeigu jis nebūtų nuėjęs į kaligrafiją, jie nebūtų supūrę tų šriftų, kurias po to Apple pradėjo naudoti kompiuteris ir krūva kitų dalykų. Jeigu jo net nebūtų išmetę iš Apple kompanijos, jis nebūtų įkūręs Pixaro, kuris po to galiausiai vėl padėjo Apple tos technologijos, kurias Nexus'e buvo po to padėjo Apple atsikelti. Tai taškai, jeigu taip paimt, atrodytų, nu kokią nesąmonę, matoma, bankrutavau, jis išmetė kažkur, tai dar kažkas. Tai ten. Bet tai yra situacija, kuri tau kažką tais padeda išmokti, kažką tais padaryti kitaip ir galiausiai po to galbūt dėl to įvyksta kitas įvykis, kuris gali būti pozityvus. Bet klausyk, bet Jūriu, ant kiek svarbu pasiklausus, apie ką tu dabar kalbėjai, neimti ir visko tarsi nemesti. Ai, neįstojau taip, nu tai reiškia, taip ir reikia. Oi, nepasisekė pradėjai, nu tipo velniom, žinai, man tai reiškia, taip ir turi būti, reiškia, kitur pasiseks. Arba man reikia dabar, likimas sako, kad man reikia pailsėti arba nedirbti, žinai, metus. O ten kiek svarbu, vėlgi mes grįžtam prie to, kad ten kiek svarbu yra viskas čia. Suvaldyti savo emociją, savo norus, pagalvoti, suprasti, ar čia likimas, ar tu čia tiesiog tinginys, ar čia tu iš tikrųjų padarei klaidą, ar čia tiesiog, sakykime, aplinkybės, ar iš tikrųjų tau reikėjo ten suklysti. Ant kiek tai yra svarbu? Žiauriai svarbu ir kaip pats teisingai pasakyti, jeigu tu savęs neanalizuoji va, tų situacijų, nu tai tada tau ko gero nieko tai ir neduos. Bet jeigu tu suvoki, kad nu, ta savirefleksija, tas savęs analizavimas jisai reikalingas, ir jisai gali padėti tavo ateity po to padaryti kažką kitai, nes tu atpažinsi jau kažkokią savo būseną, kažkokią situaciją. Tada tai gali būti aukso kaunai, iš kurių labai daug galima pasisemti. Ir paskutinis klausimas. Kas tau yra meilė, laimė? Kas man laimė yra? Kažkas galvoja, kol jisai to neturi. Man, vat, pavyzdžiui, Ferraris būtų laimė. Arba jeigu kažkam nesiseka santykiuose, man, pavyzdžiui, dora žmona būtų laimė. Kas vat, tau yra laimė? Kad tu turi šeimą, kad tu turi finansiškai apsaugotas, turi vaikus, turi žmoną. Man laimė, iš esmės, yra, tai yra, ką tu ir pasakai, paminėjai keletą dalykų. Pirmas dalykas, tai yra laiminga mano aplinka. Mano žmonės, kurie man yra svarbiausia, mano žmona, mano vaikai, kad jie yra laimingi, kad jie jaučiasi tai, kad jie turi tai, ko jie nori turėti. Ir laisvė. O tai yra tie du dalykai tarpusavyje, iškis mano artimiausių ir brangiausių žmonių poreikių patenkinimas. Ir laisvė rinktis, kaip aš tos poreikius galiu patenkinti, o tai yra ta laimė. Nes, nu, ko gero, žinai, 100% laimingo žmogaus pasaulyje nėra. Vis tiek, nes jeigu vėlgi būtų... protas pradeda su juo žaisti. Jo, ir jeigu būtų, tai tada, nu, nevėlomu būtų. Nu, pasiekė viskas. Kas... Tada ego įsivedi. Turi jachtą, bet kažkas turi didesnį. Tai kažkada, anksčiau, vat, kai dar buvau ten, grubiai tariant, tos pirmus savo versus pradėjęs daryti, net nepradėjęs galvojau, svajojau, tada man atrodė, kad laimė yra daug pinigų. Dabar aš suvokiu, kad ne daug pinigų, bet pinigų uždirbimų kokybė gali duoti tau kitokią laimę. Tada, kai tu gali daugiau laiko skirti tam, kas tau patinka, ir atitinkamai, aišku, patenkinti savo poreikius ir savo brangių poreikius, tokius, kurie reikalingi. Ir galų gale uždirbtus tos pinigus, turėtum su kuo leisti, kaip leisti ir kada leisti. Nes jeigu dirbsi jeigu vienas turėsi daug pinigų, yra krūva žmonių, milijardieriai, vienišiai. Taip. Ten santykių, arba sveikata pašalysi visiškai, nes jie visą laiką dirbo,
ir visą sveikatą. Galėtum būti Maldyvose, bet negali, nes ne. Nepavaikštai arba negali be kažkokio tai aparato vaikštai. Tai vat, jeigu taip kalbėti, vat tos penkios sferos, kur sakiau, vat tai yra laimė, tos penkios sferos, kai juose visuose tu esi pasiekęs kažkokį tais pasitenkinimo lygį. Bet vienas yra dalykas, kurį vat irgi nesenai sužinojau čia iš vieno mokytojo mūsų, kuris, iš kurių mes jau mokomės. Pasaulyje nėra pusiausvėros būsimas. Nu, nėra tokios būsimas, kad vat, pusiausvėra visiška. Bet jeigu aš dabar mesiu tušinuką, tai vienintelė pusiausvėros akimirka bus, kai tušinukas nebekils į viršų, nebekils į apačią. Bet tai tik akimirka. Vos tik jisai pradės kristi, nebėra pusiausvėros. Todėl mes visą laiką balansuojame kažkur. Tai į vieną pusę, tai į kitą kažkur. Vat, tas balansavimas jisai pastovi per visą gyvenimą yra. Žmonės dažnai įsivaizduoja, kad jie kažką padarys, pasieks vat, tą tokį balansą ir viskas ir bus faina. Nu, nėra to tokio visiško balanso. Visą laiką turi jį kažkur tais vieną pusę paspausti, kitą paspausti. Ir reikia mokėti džiaugtis ir kritimais, ir pakilimais. Kaip organizacija Starfish Academy? Kokia yra svajonė, misija didžiausia? Mūsų misija yra kurti aplinką, tobulėjimo aplinką žmonėms, kurioje tie žmonės ir atrastų bendraminčių, su kuriais jie galėtų aukti, ne tik finansinės sferos, mes ir apie kitas sferas kalbame. Sportai, va dabar vėl maratonas bus, 20 tarpišiečių važiuos komanda vėl maratonė. Kad jie turėtų žmonės, kur gali, aplinką, kurie gali savo patirtį pasidalinti. Kiekvienas turi unikalią patirtį. Vienas kažką žino, kitas gal nežino to, ar jie pasidalina, jau žino. Kad jie turėtų aplinką, kurie bendrus veiksmus galėtų daryti. Tai va čia mūsų to tokia viena pagrindinių iš misijų. Vienas iš tikslų, aš jau įvardėjau, didžiausias tikslas, tai yra ta didžiausia bendruomenė, finansiškai nepriklausomų ir balansuotą harmoningą gyvenimą gyvenančių žmonių. Tai mes turim tokią viziją, kad iš esmės tose šalyse, kur Starfishas yra, aišku, čia labai ilgą laikę tokie, atsiranda pastatai fiziniai, kuriuose yra 5 fakultetai. Mhm. Finansų, bet būtent orientuotas į tas pasyvės pajamos, į kitokio pajamų kokybę, santykių, sveikatos, saviraiškos, dvasingumo ir kiekvienam iš tų fakultetų dėsto tų sričių praktikai, kurie patys tai daro, kurie gali praktiškai pasakyti, kaip tai galima padaryti, ne teoretikai. Ir žmonės tada iš esmės gali rinktis, ar jisai mokytis į standartinį universitetą, ar į tokį, nu, pavadinkime, gyvenimo universitetą. Taip, ar ten į vieną fakultetą, ar į kitą fakultetą, ir kažkur. Tai čia tokia ilgalaikė vizija. Ar klausti, ar tiki ta vizija būtų beprasmiška, nes tikrai tiki, bet realistiškai kalbant, įsivaizduoju, kad tai įvyks tau gyvenant, kad būtent bus institucijos. Aš nežinau, ar man gyvenant, bet dėl ko mes Starfish organizaciją pavadinom Starfish. Bet tai irgi sieja su tuo. Jūrų žvaigždė yra unikalus gyvūnas. Tuo, kad jeigu tu jūrų žvaigždį nukirsi koją, kas atsitiks? Ne nauja koja užaugs, kaip dažniausiai, nu, kaip šitą, pavyzdžiui, driežą nukirti uodegą užaugs. Iš tos nukirstos kojos kita jūrų žvaigždė išaugo. Dvi jūrų žvaigždės, todėl kad pas jūrų žvaigždė yra decentralizuota nervų sistema. Pavyzdžiui, vorą, jeigu nukirsi koją, nu koja pasprūdės viskas, nes centralinė nervų sistema galvoja pas vorą. Jūrų žvaigždė ne, ir čia yra dvi organizacijų rūšys, tipai, jūrų žvaigždės ir voro. Tai mes Starfish Academy konstruojame visą pagal jūrų žvaigždės principą, kad visą laiką yra žmonės, kurie daro tai ir be mūsų darys toliau. Bendraminčiai ir panašiai, reiškia, ar aš esu, ar aš nesu. Aš stengiuosi, kad visą laiką žmonių, kurie darys toliau. Tai aš būsiu pats laimingiausias toks žmogus, jeigu man pavyks tai padaryti per tiek laiko, kiek man Dievulis davė. Bet jeigu nepavyks, aš esu tikras, kad bus žmonių, kurie ties toliau. Ir kad kažkada tas momentas bus, kai bus tie fiziniai. Aš netgi žinau vietą Vilniuje, kur Vilniuje turėtų būti tas pastatas, kad tai įvyks. Tai tikrai tikiu. Jūrio, kur su savim atsinešiai kelias dovanas, aš žinau, kad viena turbūt dovana, jeigu nedaugiau, bus neapčiuopiamos, bet iš pradžių dvi knygos, kurias tu pasakojai ir kurias tu minėjai viso podcasto metu, tai dviem žiūrovams iš tikrųjų norėčiau padovanoti, skirtingiam žmonėm. Turbūt vienam iš komentatorių padovanosiu, kuris vienu sakiniu, o draugai, vienu sakiniu, parašykit, kas jums yra meilė. Ir vienam iš jūsų aš padovanosiu Jurijaus atneštą knygą Turtingojo tėčio pinigų srauto kvadrantas, finansinės laisvės vadovas, kaip jau sakė. Antrą knygą, kur beje tu prisidėjai prie vertimo, leidimo. Prie abiejų. Prie abiejų, jo. Antra knyga irgi to paties autoriaus, skiriasi, Turtingojo tėčio. Čia pirma. Turtingas tėtis, vargšas tėtis. Labai man girdėta, aš prisipažinsiu, aš neskaitau knygų dėl vienos paprastos priežasties. Aš negaliu pasisavinti informacijos, kuri yra rašoma. Jo, man reikia klausyti, man reikia bendrauti. Arba vaizdžiai kažkam atėti, aš tada taip pasisavinu. Aš tikiuosi, kad
kitas laimingasis iš tikrųjų pasisavins tą informaciją. Ir kitam komentatoriui atiduosiu, kuris irgi iš prenumeruos kanalą, pasidalins video ir kuris parašys, ko reikia Lietuvai, kad mes iš tikrųjų pasikeistumėm ne tik finansiškai, bet iš vis dvasiškai, sakyk, bet mes mažiau piktumėm kitų, kad mes nebūtume tokie pavydus, kad mes reaguotumėm į kitų daromus dalykus visai kitaip. Nes netgi dabar, jeigu sakysim, šį podcastą pažiūrės 10 tūkstančių žmonių, nors aš įsivaizduoju, bent jau 1%, tai yra nedaug nemažai 100 žmonių, turbūt norėtų arba ir atsilieps ir norėtų atsiliepti neigiamai apie tavo galbūt veiklą, bet iš tikrųjų aš nematau absoliučiai jokio negatyvo čionais. Tu nori duoti žmonėms kažką gero, nori pakeisti, nori savo pavyzdžių parodyti, nori sukurti bendruomenę, kuri tik tai padės Lietuvai. Tai vat vėlgi, ko reikia Lietuvai, kad jinai pasikeistų ir kad mes gyventumėm gerai tiek dvasiškai, tiek finansiškai ir būtumėm laisvesni ir galėtumėm savo leisti žymiai daugiau komforto bent jau ir pasirinkimų. Ir dar vieną dovaną turiu, trys netgi turi dovaną. Aš nežinau, kam tu ją nuspręsi įteikti, bet aš galvoju kažkokiam žmogui, kuris vat, sako, kad neįmanoma to padaryti, mažai pinigų turi ar panašiai. Pas mus Starfish Academy mokymų sezonas, įprastai ypač kad tų atvirųjų finansinių raštingų mokymų, nes mes darome ir kitokius, nes jisai vyksta kaip mokyklos, rugsėjo prasideda, gegužės vyksta. Eina savo, 9 mėnesius. Ne, ten jie kartuojasi ciklais, tai mokymai, bet prasideda rugsėjo. Rugsėjas kaip tik tai už kalnų. Ir pas mūsų rugsėjai prasideda nuo antros rugsėjo savaitės 11 savaičių finansinio raštingumo kursas. Būtent pagal Roberto Kiyosakio metodiką. Su video, su praktikom, su visais kitais dalykais. Ir jisai kaip tik skirtas toks kaip ir bazinis startinis kursas daugelį žmonių, kurių finansinio raštingumo žinias nėra pakankamos ir kurie norėtų jas patobulinti. Tai va tą kursą, kurį galbūt kitas išgirdęs kainą sakytų, tu ką, čia negaliu įpirkti, aš dovanoju nemokamai vienam jūsų laidos. Nu, paimkim taip, tam, kad kažkoks, sakykim, paprastas tinginys nelaimėtų šito, komentaruose parašykit, kodėl būtent jums turėtų atitekti tą dovaną, sakykim, iš tikrųjų labai geras prizas ir viskas. Nes jeigu kažkas tiesiog pasidalins, palaikins, bus nesažininka. Žmogus turėtų įtikinti, mes paskaitysim, perskaitysim visus komentarus. Paargumentuoja. Jo, pas jūs be abejo yra Facebook'as. Taip, žinom. Tai viena iš sąlygų palaikinti būtinai Starfish Academy. Starfish Academy Lietuva, nes yra Starfish Academy Estija, ten estiškai nelabai. Aš linkiu numesio aprašymą. Prenumeruot, komentuot, užlaikinti Facebook'ą, labai paprastai. Jurijau, žinai ką, aš tau linkiu, kad tu pamatytum tą sėkmę, tą vat, būtent savo vieną iš svajonių įgyvenimą, aš suprantu, kad pas tavo svajonių yra daug, kad tavo vaikai būtų sėkmingi, laimingi, sveiki ir taip toliau. Bet viena iš tavo svajonių tikrai iš tikrųjų yra asociuojama su Starfish Academy. Aš labai linkiu, kad tu pamatytum tai, kad tu galėtum tą regėti, kad kaip ir sakyk, kiek tau dievulis davė, kad tu pamatytum tą rezultatą, kad žmonės iš tikrųjų keičiasi. Aš labai norėčiau, kad prie tavęs prieidinėtų, jeigu jau prieina, aš tikiuosi, kad prieina, kad vis daugiau tų žmonių būtų, kurie prieina prie tavęs, paspaudžia rankas ir pasakytų, tu pakeitė mano gyvenimą. Labai paprastai, galbūt pakeitė mąstysime, galbūt padėjai susirasti kitą darbą, nebūtinai verslą sukurti, galbūt savo amatą pagerinti, dar kažką, bet kad tiesiog kuo daugiau žmonių tau atsidėkotų komentaruose arba tiesiog, žinai, kad išsipildytų šitos tavo dvi savienos. Sako, žinai, už palinkėjimą sėkmės dėkoti negalime, bet priimu tą palinkėjimą. Dėkui, kad atvykai, ačiū už podcastą. Aš tavo ruoštų irgi labai noriu padėkoti, kad apskritai rengi tokius podcastus, tikrai to irgi žmonėms labai reikia. Ir labai džiugu, kad yra daugiau žmonių, jis atsiranda, kurie vat, nu, nori kažką tais duoti žmonėms. Tai tavo veikloje ir tavo ir versluose ir šitų podcastų veikloje taip pat linkiu tavo. Kuo didžiausia sėkmės. Ačiū, kad pasikvietei. Bet iš tikrųjų tai ką, kaip ir mes kalbėjom, technologijos. Pasičiau kamerą, ten dvi pipsi, mikrofonas, viskas, šviesa, pasikalbėjom ir žmonės supras tiems, kuriems reikia pusantros valandos ištvers gerąją prasme, kažką pasisemsiu. Tiem, kas norės, tie pasiems kažką. Tai va.